Seabed lošimo automatai. Ruletė. Lažybos. Stalo lošimai. Įsitraukimas į azartinius lošimus gali sukelti priklausomybę. Šiuo metu Lietuvoje 8 valandos 14 minučių. Sveiki prisijungę prie dar vieno Futbolas LT tinklalaidės epizodo. Nedažnai tenka sėdėti šioje vietoje, todėl galiu su šypsena pareikšti, kad šį trečiadienį, net ne antradienį, esu čia kartu su draugais Evaldu ir Karoliu. Labas rytas. Labas rytas. Esi kamardžiobo, bet ne, tu gi ne iš ten grįžęs. Tu iš vis neaišku, iš kur grįžęs. Sako, jam neįprasta sėdėti, tai kad tu nebuvęs čia pas mus, kiek jau, kokį mėnesį gal. Nu, per paskutinės 5 savaitės antras kartas. Antras kartas, taip, tai va, po tavo kelionių. Bet, nu, vis tiek smagu tave matyti šitoj vietoj, girdėti netgi, nes, kaip supratom, balsas buvo dingęs. Pabėgęs, tai ir dabar dar nėra visiškai gerai, tai vaikštau po poliklinikas, ieškau, kas yra. Ir leidi savo dar pakeliauti. Buvai ir surinkti neišvažiavęs. Taip. Ir Kaune buvai. Ir Kaune buvo. Ne, bet, žodžiu, visą programą atlikai. Jo, tai čia dėl išvykos norėtus padėkoti, aišku, federacijai už tą galimybę. Netikėtai buvo, ypač po praeito karto, kada daug kas vyko ir, nu, sakykime, iš mūsų nei vieno nekvietė. Tai dabar kartu su Delfi su 15 min, su LRT 4-ėse vykom, nu, faina, iš tikrųjų, pagrindinis dalykas, jeigu reiktų taip paimti patį dalyką, tai aš iš tikrųjų nustebau, kad Lietuvos rinktinė yra tokia gera atmosfera ir kad aš pamačiau, kad ji tokia truputį net keista, kad, sakykime, Portugalijoje su Gibraltaru buvo žaidžiama taip blogai. Tai, nu, kažkaip senokai su rinktinė nebuvau niekur buvęs, tai gal tas dalykas kažkiek nustebino, bet sakau, tie jų žaidimai, kur iš visokių nesamoningų užduočių jie žaidžia ir, nu, man kas ten vienas, nu, tokie įdomesni yra. Aš galiu kažką truputį supainioti, nes ten, kai daug dalykų pripasakoju, iš ko jie žaidžia, tai galiu ir ne visiškai tiksliai pasakyti, bet iš to, ką pats mačiau, tai Fede jau po grįžimo iš Portugalijos, jie žaidžia Ludo, tai ten tom fiškutėm reikia apeit ratą. Dar nelabai aš ten įsigilinau, kaip tas žaidimas, bet kaip Kipras Kažukolovas sakė, nu, aš klausiu, ar čia viskas priklauso nuo to, kiek kauliukai išmeti, ar nuo to, kiek moki žaist, tai sakė pam ir pam. Tai va, tai tą žaidimą pralošė Fiodoras Černychas ir jis turėjo, ai, Pijus Širvys, čia jau patys paskutiniai žaidimai prieš išlipant į Vilniaus oro uostę, tai Pijus turėjo visą tą vakarą penktadienio vaikščiot atbulas. Viskas okei vaikščiot, bet pavyzdžiui laiptais liptai turbūt nelabai patogu. Ten Fede turėjo lagaminų saliai pritūpti ir pritūpęs štai, nu, imituot žiūronus ir taip laukt savo lagamino. O Edvinas pasakojo iš ankstesnės stovyklos, jeigu aš vėl pasikartosiu, jeigu viską teisingai supratau, nes ten tiek juokas ėmė, kad, nu, kažkur gali būti interpretacijų, kad nežinau, kuri žaidėjas pralošė, bet turėjo ateiti vakarienę su žaidybinė apranga, su pirštinėm, nueit prie trenerio ir pasakyt, trenerio, aš pasiruošę žaist startę. Tai čia, manau, kad jau buvo tas toks, nu, viens įdomesnių arba pats įdomiausias. Pareklamu, kad visas šitas gražias istorijas dabar žmonės gali substakę paskaityti. Visų gal negali, bet daug, pavyzdžiui, ko negali? No. Negali pasakyti, negali paskaityti mūsų, tarkim, žurnalistų ketvertuko pirmos išvykos į tą Albufeiros miestelį, užėjome parduotuvę ir mano kambariokas, neslėpki, Marius Bagdonas, ima trijų skirtingų, įvardinkim juos energetiniais gėrimais, ima visiškai skirtingus juos. Ir kolega klausė, sako, o tai kaip tu čia viską rimsi? Marius atšauna, ašgi nežinau, kokia nuotaika bus. Tai va, tokių dalykų gal negalima, bet Futbolas LT substekė, aš pakankamai, man atrodo, ten išsamei surašiau apie visą tą kelionę ir, nu, gal kažkam patiks.
Nu, okay. O rungtynės patiko? Rungtynės nepatiko visų pirma nusivyliau stadionu, nes, nu, kažkaip mintise vis tiek galvoju, 2004 statytas, nu, jis dar turėtų, nu, būt apynaujas. Nu, taip kažkaip psichologiškai taip atrodė, bet, nu, paprastas pavyzdys, kad kur mes žurnalistinę, tą, nežinau, ar ten galima įvardinti ložę, bet pavadinkim. Tai stalai jau surudyja. Ten visur tos kėdės tokios, nu, pavargusios. Vėjas buvo beprotiškas ir nors, sakykim, po stogu žiūrovai sėdi po stogu, bet vėjas toks buvo, kad tu vis tiek lietaus gavai, net ir būdamas ten, nežinau, kokį 10-15 metrų po stogu. Tai toks, tai čia iš tos nesportinės pusės, o sportinė pusė tokia, kad aš tą irgi minėjau, rašiau, tai aš iki šiol esu tikras, kad nei Lietuvos rinktinė, nei rungtynių arbitras nebuvo pasiruošę Gibraltaro futbolininkų provokacijoms. Nu čia įdomus dalykas, aš irgi skaičiau ir Jankausko tos visus atsiliepimus. Jo, bet žinok, aš per teliką nesimatė tokių provokacijų. Jo, bet tu neįsivaizduoju. Ir Kaune beje, dabar Edgaras sakė po vakarykščių rungtynių, kad susitvarkėm su tuo, bet man atrodo, jie vakar net nebandė tiek provokuot. Gali būti, kad tai susiję su tuo, kad vakarykštėse rungtynėse penktą sekundę jau vienas irgi krito ten nu, mhm. it pašautas. Ir teisėjas nesureagavo į tai ir po to kažkaip to pavyko išvengti. Ten teisėjavo gruzinas, kas vėlgi yra keista, nes Sakartvele tų provokacinių dalykų irgi netrūksta, ten jie ir vaidina ir viską ir panašiai, bet atsiprašau, bet girdėjau, kad tas teisėjas paskutinės rungtynės buvo teisėjavęs praėjusių metų spalio ar lapkričio mėnesį, nu, kada baiginėjos sezonas, jis neturėjo praktikos praktiškai nepraktiškai, o 4 ar 5 mėnesius ir kada tu po tiek atvyksti, tu tuščiam stadione, kur viskas girdis dar labiau, nu, tu tiesiog, tu turi tam pasiruošti. Ten buvo sekmadienio lyga, kur vat, jeigu aš taip tave paliesiu, tu griūsi, rėksi, teisėjas pagalvos, praeis kokios 2-3 sekundės, tada užfiksuos pražangą. Tai tas labai labai jautės. Mhm. Lygiai tas pats dėl aikštės, aš iš pradžių taip irgi galvoju, nu ko jie skundžias tavėje, kad nepalieta, nu ta prasme, nu dažnai kur būna nepalieta, bet po to, kai pradedi atsekinėti epizodus, kur tu duodi, atrodo, paprastą kamuolį, jis rieda ir pradeda šokinėti, tai aš nežinau, su kuo tai susiję, bet vat, su Marium Babravičium, kiek kalbėjom jau prieš lipdami lėktuvą atgal, tai sakė, nu milžinišką įtaką darė. Bet ir Kauno Dariaus ir Grėno tave nu, ten, nebuvo. Ten irgi blogai buvo, jo. Nes matėsi, kaip sunkiai futbolininkai irgi taip atsargiai juda, kaip ten toks, žinai, kartais jausmas atrodo, kad jie ne tiek nori su to kamuoliu susitvarkyti, kiek patys išsilaikyti ant kojų. Bet tai matei ten, pavyzdžiui, tiesiog dulkės nu, matės, tai vat tas irgi veikia, bet ten, pavyzdžiui, kaip pirmam kelny Portugalijoje, tu galvoji, nu kaip jie gali nu tokias klaidas daryti lygiose vietose. Tai vat turbūt su tuo ir susiję. Tai šnekam apie rinktinę? Kalbam apie rinktinę. Nu, okay. Nu, Karoli, kadangi tu tiek daug pradėjai, tai tesk. Pradėk nuo pirmų rungtynių. Nebuvai stadione, bet vis tiek matėjai. Nebuvau stadione, bet žiūrėjau ne vienas tas rungtynės ir beveik visų rungtynių metu teko ieškot argumentų tiems, kurie mažiau žiūri lietuvišką futbolą ir įsivaizdavo, kad Gibraltarą reiktų įveikti labai dideliais rezultatais. Bet, aš galvojau, taip, aš prognozavau ten 3-0, čia 4-0. Iš karto man yra tekę komentuoti anksčiau rinktinės ir prieš Gibraltarą, kol neįmušė pirmo įvarčio, tai yra turėję ir Niderlandai 3 buvo įmušę, ir prancūzai, kartais Gibraltaras sėkmės pagalba ir nugali varžovus. Čia kaip Latvija, ne? Nu,
Su Latvijos, man atrodo, lygiosiams užaidė prieš Armėnus laimėjo, bet šiaip jie su sėkmės pagalba gali kartais nustebinti. Ir, ir tai, kai buvo žaidžiama, aš kažkaip vienu metu galvojau, kad gali pasitaikyti netgi tas scenarius, nes iš esmės iki raudonos kortelės rungtynės apylygės buvo mano tokiu įsitikinimu, bet ta išprovokuota raudona kortelė, kas man patiko, buvo ne atsitiktinė, o susidėjo iš tokių smulkmenų, kur parodė, kad Lietuva yra, kad žaidėjai geresni, Gineitis puikiai sužaidė baudos aikšteliai, Romanovskis atliko gerą perdavimą, po to ten link Černycho geras perdavimas ir žodžiu, ta tokia pilnyta išdirbta raudona kortelė, kur galvojau jau ryškiau pakeis rungtynių eigą, Deja, to nebuvo, bet... Aš pabandysiu pasakyti, kodėl nebuvo, nes nu, jie tiesiog... Iki antro kėlinio turiu galvoje. Jie tiesiog atitraukė dar vieną žaidėjo, kai tu žaidi be kamulio, ar tu turi du polėjus ar vieną, tai didelio skirtumo nėra. Bet išleido Armandą Kučį ir gal ten iš karto taip nepasirodė, kad bus toks didelis akcentas būtent... Tiek daug perdavimų į baudos aikštelę, man atrodo, per kažkiek, per keletą minučių gal... Vienas smūgį Armandas bandė atlikti, bet nu, galvojau, gal tų perdavimų bus daugiau, bet po to kažkaip buvo ta situacija, kai berods Fiodoras Černychas atliko tokį pavojingą smūgį į artimą kampą, vartininkas ten šiaip kažkaip susiekmė, man atrodo, tą smūgį atrėmė, ten vos ne pažastim priglaudė ir po to taip atrodo sugavo. Ir nuo to epizodo, gal dar nuo ankstesnio, taip viskas įsibėgė ir aš jau taip ir net nebijau, kad įkris tas įvartis, bet gaila, kad gavus tą raudono kortelę nepavyko užbaigti visko, kalbant apie Kauną, tai galvojau, aišku, irgi daugiau, kad bus pelnyta įvarčių, bet vis dėlto, nu, kai žiūri tas rungtynes ir žiūri įdėmiai, matai, kad nu, labai, labai nesisekė Lietuvai. Ir čia buvo tokia serija, kur nu, iš esmės tas rezultatas 2-0 atlikus tiek smūgių, Nu, visiškai neatspindi to, kas buvo aikštėje. Tiek smūgių, tai yra vienoje informacijoje buvo 25, kitoje 27, tai, tai galite įsivaizduoti. Tai tiems, nu, kas mėgsta... 50 maždaug. Kas mėgsta... Per abejas rungtynės daugiau kaip 50. Kritikuot, tai aišku, tai yra kaip, aišku, gal net dirbant lietuviškam futbolą ar sekant lietuvišką futbolą, kritikuot yra labai labai paprasta ir palanku. Su tuo aš sutinku, bet šiuo atveju, kai dar tie skersiniai buvo ir virpstai tokie, kur vartininkas nebūtų pagelbėjęs, tai aš sakyčiau, kad viskas yra gerai šiuo atveju, nes neatspindi visiškai rungtynių rezultatas to, ką matėm aikštį. Ten turėjo būti 4-5-0 ir žodžiu, viskas čia gerai, bet šis duetas rungtynių nepadaro Lietuvos rinktinės nei geresnė, nei blogesnė. Tiesiog buvo atliktas darbas ir, manau, futbolininkai yra adekvatus žaidėjai, svarbiausia, adekvatus vyrai ir supranta, kad po tokių pergalių nereikia per daug džiaugtis. Tai yra tiesiog tai, kas turėjo būti padaryta, buvo padaryta ir savo sugebėjimus ir klasę reikia rodyti prieš savo lygio komandas. O taip ir bus dabar, nes C divizione laukia Rumūnai, Kipras ir Kosovas. Tai čia tokios komandos, su kuriuom tu gali žaisti, nebūtinai tu ten būsi favoritų. Kaip su Gibraltaru tikrai nebūsi, bet daug įdomiau bus žiūrėtas rungtynes. Šiaip man toks bendras įspūdis irgi, žinai, labiau pozityvus negu negatyvus. Visų pirma, čia reikėjo rezultato. Jeigu būtų prie rezultato dar ir tas įtikinamas, žaižaruojantis, efektingas žaidimas su 5-6 įvarčiais, kurie beje, nu, realiai taip jie turėjo kristi. Jau pirmose rungtynėse turėjo būti 3-0 mažiausiai. Per abejas rungtynės lietuvių XG buvo 4,5 ar 4,6. tai yra nu, įvarčio... Čia nerealu, čia, blemba, čia didelis... Aš turiu omeny per abejas kartu. Nu, tai gerai. Tai va, tai tie 5 įvarčiai yra maždaug, kurie, kuriuos visi matėme, kurie tenais grinai jau ne dėl vartininko meistriškumo, bet dėl šiek tiek... Buvo ir dėl vartininko. Buvo, bet ir buvo ir fortūna, žinai, ten, kur gineičio tenais. Nu, tikrai, keliais centimetrai žemiau, viskas. Ir jis eina nuo skersinio į tinklą. Nuo Černycho atšoko... Nežinau, antros rungtynėse irgi nu, nebūtų vartininkas pasiekęs. Apie Černychą čia iš vis tai atskira kalba, nes Černychas toks, kokį mačiau va šitam dvigubam dubliu. Jis jau galėjo Tomo Danilevičių pavyti, ar ne, jeigu tu prie sėkmės. Gal, čia, gal tai ir motyvavo, aš nežinau, kas jį įkvėpė, bet aš tokio
energingo, tokio individualiai aštraus Černycho, nu, nemačiau jau pastarosius, kiek, 3-4 metus. Jis toks būdavo, gal kaip ir visa rinktinė tokia, gal šiek tiek buvo pablankęs. Žinai, ko labiausiai, vat irgi, manau, ir komentaruose žmonės, kurie nepaisant ten nepagrįstos kritikos, bet visgi kai kas pastebėjo gana neblogai, kad tokiam formate reikia individualių prasiveržimų, individualių veiksmų. Tu turi tą gynybą plėšyti, nu, nepavyks vien tik tai, žinai, perdavimais, ypač jeigu išties kokybė prastesnė, turi kažkas imtis iniciatyvos ir bandyti klaidinti. Pavyzdžiui, vat Arvidui Novikovui neišėjo, nesisekė. Ten pirmose rungtynėse, kas jam nutiko antrose, prieš antras nežinau, bet kaip suprantu, trauma tikriausiai. Sakė, sunegalavo. Tai sunegalavo, nu gal ne trauma. Bet va, Fiodoras Černychas rodė, kad gali. Bet po to Edgaras dar kažkaip užsiminė, kad teisingai pasielgė, nes rungtynės tokiais atvejais gali būti paskutinės karjeroj. Tai nežinau, kas, ką reiškia tas sunegalavo. Įdomu. Tai va, dėl Černycho, tai man tai absoliučiai čia buvo to viso dvigubo dublio MVP ir aš labai džiaugiuosi, kad jis įmošė tą savo įvartį pagaliau, o iš tikrųjų galėjo išeiti ir su Tomo Danilevičiaus jau to rekordu, kokiais, nu, 3-4 įvarčiai tikrai pas jį buvo kišenėje. Mm. Nepavyko tenais vietomis. Bet iš to viso gal blankiausias ir pirmas kėlinys, tavo iki to galbūt 40 minutės Gibraltare man labai irgi toks buvo blankus toks apsimas. Ir patys futbolininkai, nežino, nu, ieškojo dar. Jie tiesiog pasimetė. Nu, kai tu sakai tas provokacijos, to per teliką nepajusi, nes, žinai, nes ten, atrodo... žinai, nes pirmam kelinytas pats Gvidas, kur dabar vakar, nu, pasi viskas idealiai gaunas, ar ne, paduodant kamuolį. Pirmose rungtynėse irgi tie perdavimai, nu, nesuprasi, kur ten toks jausmas, kad pirmose rungtynėse po pirmo kelinio reikėjo keisti kokius, nežinau, ten 7 žaidėjus pagal tai, kaip jie gali žaisti ir kaip jie sužaidė tą pirmą kelinį. Bet galim pagirsti, tiek padarė tik vieną keitimą, Edgaras, bet tas keitimas buvo reikalingas. Nu, aišku, tu žaidi daugumoje, ne, tau reikia antro polėjo vis tiek aukšto, nes žemais nepraeisi, supranti, kad sprendimas yra skersuoti aukštus kamuolius į baudos aikštelę, į vartininko aikštelę tenais ir žaisti. Ir Gytis Paulauskas ir Armandas Kučys aukšti vyrai, ten gali kovoti dėl tų kamuolių. Bet šiaip aš galvoju, žinai, viskas dėl tos raudonos kortelės, jinai irgi pakeitė, kaip irgi Karolis sako, nes galbūt Gibraltaras žaidimas 11-11 būtų drąsiau atakavęs. Nu, jie būtų pajutę, kad žiūrėkit, mes irgi galim čia ne, įkasti, galime pateikti staigmeną, būtų labiau atsivėrę. Būtų Černychas įmušęs ten tą pirmą įvartį, o nebūtų, būtų vartininkas praleidęs, kažkas galvoju, būtų logiška. Nu, jisai žino, kas paskutinis, ne, jis jau kerta, ne baudos aikštelėje, o išėjęs už jos, raudona kortelė. Nu gerai, būtų 1-0 ir tada jau mes. Aš manau, mano nuomonė, kad būtų toje situacijoje geriau 1-0 negu raudona kortelė. Iš jų perspektyvos dabar irgi žinai, tragedijos jiems nenutiko, nu jie pralošė garbingai. Aš nežinau, kaip Gibraltaras vertina Lietuvą, ta prasme, nu, kaip jie žiūrėjo, į mus gal žiūrėjo, o žiūrėkite. Tai yra ta komanda, kurią mes galime įveikti ir žaisti C divizionio. Galbūt jie irgi taip galvoja, kad mes... Nežinai, tie, mums atrodo, mes 130 kažkelinti, o jie 200 pirmi ir čia nais didžiulė dobė praraja ir čia mes esam super favoritai. Nu, gal jie mūsų žiūri ir sako, ne, nesat jūs tie super favoritai. Tas beje labai ir matėsi, buvom geresni, bet nebuvom super geresni. Nu, bet vakar, tarkim, pirmas kelinys... Aš nežinau, ar čia oficiali statistika ar ne, bet po pirmojo kėlinio kamuolio kontrolė 82-18. Tai man atrodo yra absoliutus favoritizmas. Aš kitur mačiau 7-3. Ar taip, ten, ar ne? Nu, 7-2-2-8, nu, žinai, toksai irgi tradicinis variantas, nors irgi žiūrėdamas pirmo kėlinio iš Kauno tą transliaciją galvoju, nu iš kur pas juos tie 30%? Čia nebent tie procentai, kur kamuolys yra niekieno, žinai, kur tu tiesiog tuo metu įvykdėjai kamuolį. Tai, vat, kai žmonės rašo komentaruose tragediją, ką žaidė, tai jūs turėkit omeny, imkim, kad 80-20, nu vis tiek plus minus kažkas tokio buvo. Kamuolys žaidime per kėlinį būna iki 30 minučių, nes apie 15 minučių nevyksta nieko, ten visi autai ir panašus dalykai. Tai jeigu tu per 30 minučių valdai kamuolį penktadalį laiko, tai reiškia visa komanda prie kamuolį turi 6 minutes per kėlinį. Tai jeigu dar imsim kiekvieną žaidėją, tai reiškia, kad kiekvienas žaidėjas per kėlinį prie kamuolio prisiliečia truputį daugiau kaip pusę minutės. Ir tu sakai, kad ta kita komanda, taip ji nerealizavo progų, galbūt šiek tiek per mažai sukūrė, bet sakyt, kad žaidė tragiškai, nu...
Nu, ne pro kur aš nematau. Nu, tik nebent, kai tavo lūkesčiai yra kitokie. Nu, mes irgi, žinai, aš jokalmas kai 15-1. Nu, jeigu būtų 15-1, tada sakytum, kad čia žaidė SOS Sekmanio futbolo lygos, ten BC diviziono. Bet žinai, bet jeigu dabar tu sakai tragediją, laimėtų 15-1, vis tiek būtų klausimas, tai žiūrėk, prieš ką mes žaidėm. Taip, čia tokia situacija, kur tu nelaimėsi. Ir va, todėl aš vakar klausiausi šiek tiek komentatorių, ten Rytis Višniauskas su Mantu Krasnicku komentavo ir man beros ryčio buvo tokis pastebėjimas, kad tuo yra geriau žaisti C divizionę, nes žaisdamas D divizionę prieš ten San Marinas ir Lichtensteinas. Ir Lichtensteinas, gerai, Lichtensteinas dar tokia komanda, kuri gali pasikandžiuti, bet su kitom komandom tai tu ir bus variantas, kad žinai, jeigu tu laimėsi, tai laimėjai prieš mėgėjus, jeigu pralaimėsi, tai esi dvigubas loseris, nes pralaimėjai prieš mėgėjus, žinai. Tu, tai žaidimas, kuris to nesuteikia to, sakant, nėra tos pergalės, pergalingos situacijos, nu nebent tu 15-1 pervažiuosi. Bet tada, kaip ir sakai, irgi atsiras tokių, kurie sakys, kad ne, čia nes, ne, taip ir buvo, taip ir turėjo būti, čia per lengva. Kita vertus, nu, čia ne mūsų, žinai, ar mums turi rūpėti, kas žmonėms patinka ar nepatinka. Nu, vienas... Jūs pakalbėkit, aš turiu atsiliepti iš Ukrainos skambiną, mes apie, po to apie tai pakalbėsim. Nu gerai, netikėtas posakis, tai va, tai čia klausimas, žinai, aš ir galvoju, ar mes turim galvoti apie tai, kas kitiems nepatinka žmonėms, ta prasme, jeigu ten kažkas komentaruose nepatenkintas ir sako, kad čia rinktinė sužaidė blogai, nes netitiko jų lūkesčių. Man atrodo taip, rinktinė sužaidė taip gerai, kad laimėtų abiejas rungtynes, išsaugotų vietą C tam divizione ir šiai dienai to ir užteko. Nežinau, Karoli, ar tau norėsi, kad būtų 15-1 ir kad tenai jis būtų stebuklų kažkokiu? Galvojau, kad bus gal tarp 4-5 pelnytų įvarčių, aišku, 2 tai tikrai yra mažai, bet kaip minėjau, man tekdavo Gibraltarą pakomentuoti ir jie, jeigu jiems dar fortuna šypsosi ir pirmi nepraleidžia įvarčio, iš tikrųjų jie gali atskirose rungtynėse sukelti problemų. Galbūt jeigu Lietuva žaistų atrankos varžybas ir tų rungtynių būtų daugiau, galbūt ir vertė rungtynių būtų kita. Galbūt ir gal ne iš karto, jeigu būtų ten nekas 3 dienas. Galbūt tai... ir jaudulys nespausto. Čia dabar galima daug tokių surasti priežasčių, bet kaip sakiau, aš manau, lietuviai, futbolininkai yra adekvatūs vyrai ir supranta, kur jie yra ir prieš ką reikia rodyti savo klasę. Nu gerai, kai Gibraltarą buvo įmatęs, o tau dabartinis, va, šis Gibraltaras, jisai buvo adekvatus, nu, savo pajėgumo optimaliai subalansuotas? Man jisai gal net pasirodė stipresnis, nes pas juos nebuvo to polėjo debaro, kuris savo greičio savybėmis kėlė problemų antrose rungtynėse mažiau, nu, bet aišku, būtų keista, jeigu jis jas keltų, gal nu, uždirbo vieną geltoną Edgarui Utkui, gal dar porą tokių prasiveržimų padarė, nu, bet būtų keista, jeigu vienas žaidėjas paliktas prieš 3, prieš 2 keltų rūpišių, bet pirmose rungtynėse tai jis gal netgi įmant abi komandas ir įvertinus tai, kad jam irgi taip pat reikėjo prieš 3 žaidėjus žaist, man gal jis net geriausias rungtynių žaidėjas buvo, nepaisant to, kad Lietuva laimėjo, nes jam visada buvo žymiai sunkesnės užduotis, jis išprovokavo abi Edvino Girdvainio korteles, man atrodo, dar ne vieną pražangą, aišku, ten ta antra geltona Girdvainio kortelė, tai tokia irgi savotiška. Bet, žodžiu... Pasakysiu truputį insaido, vakar girdėjau, kad čia Edvino žodžiai, ne man, bet per trečią asmenį, kad maždaug jis turėjo galimybę su vakar dienos teisėjų pabendrauti ir paklausė jo nuomonės apie tą antrą geltoną kortelę, tai nežinau, kiek čia interpretacija, kiek iš tikrųjų tai buvo, bet minėjo, kad, nu, sako, keista, kaip tu susivaldėjai toje situacijoje. Nors, sakykime, ką aš mačiau, tai aš nepasakyčiau, kad ten buvo visiškai orinė ta geltona kortelė. Šiaip, kaip ir Utkaus vakarykštė irgi, ten tiesiog sužaiks truputėlį solidžiau, neskink taip, neik taip į kontaktą, žinai, nebandyk taip jau pragriaut, palydėk tu į kitos galinės linijos ir išbėgsis, kad tu su to kamaliu. Tai manau, kad čia tiesiog buvo momentinis sprendimas, galbūt tas noras fiziškumą parodyti. Dar su Edvinu tada po pirmo rungtynių kalbėjom, sako, jis sako, turbūt, kad teisėjas pamiršo, kad aš turiu geltoną, nes jis taip susimėtė, aš jam sakau, bet žinai, jeigu jų būtų 11, gal tada jis kitai būtų pažiūrėjęs dabar, kadangi jau anų 10 jis vėl taip drąsiau ir tave varė lauk, kad nu, vėl taip išlygintų situaciją. Ne, šiaip bendrai paėmus, aš bandžiau irgi prisiminti, kada lietuviai buvo sutriuškinę kokį nors, nu, realiai
gerokai silpnesnį varžovą. Vat netgi tie 8 metai, kai Ambangos rinktinė buvo, kai Kauseiro perėmė ir kai ten Rumūnus 3-0. Tai nuo Farerų tada pralaimėjo. Ne, tai, bet tada dar buvo, buvo su, pasidėjo Rumūnai, Austrai, Serbai, Serbijai pralošė ir tada Farerai, tas jūsų iki šiol įsimintinas pergalės traukinys ir ten buvo 1-0. Ten Maros Danilevičios irgi iš tolimos distancijos įvartis. Ir aš neatsimenu, vat, kada mes bet kokios, bet kokiomis sąlygomis, bet kur, kada lietuviai daugiau negu dviem įvarčiais yra nugalėję kokią nors nominalią tą nykštukinę futbolo valstybę. Tik ar nykštukinė, ar ne nykštukinė. Taip, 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 tai va, tai čia tas irgi, žinai, buvo. Arčiausiai buvo to Bulgarija, kur buvo 2-0 ir jūs to įvarčio neįskaitė. Nu taip, bet čia ne nykštukai, aš to įmenėjau, žinai, mes ne Rumūnus 3-0 nugalėjo, taip, tai va, čia gal skitriuškinome tenais Latvius, Estus kažkada 90-kažkelintais metais ten po 5 atvežo. Dėvo iki šiol tą auksinę kartą atsimena, bet per pastaruosius 20 metų nu, nebuvo taip, kad ten nykštukus triškintų. Aš nepamenu, kaip prieš San Mariną sužaidė prie San Mariną namuose čia 2-1 laimėjo, čia 14 berods metai. Buvo 2-0 prieš Maltą gal. Tai čia su San Marinu prie, kada Lukas Palvis taip, tai nutildė tribūnas. O išvykoj tai gal tada daugiau laimėjo. Bet ne trim, vis tiek ten būdavo 2 įvarčiai, man atrodo, tai bet žinai. Gerai, galim pasižiūrėti. Ir tai nebūdavo. Kad gal ten 3-0 ir buvo. Bet aš labai džiaugiuos, kad Almis Rytis LT vėl atsigavo, nes būna, kad nulūžta. Bet tik tai iki 18 metų pamatysite ten tą visą reikalą. Ai, po to mes niekur nelaimėjome, tai čia gal irgi netaip ir svarbu. Tai čia. Bet žinai, grįžtant prie to, man kas šiek tiek pirmose rungtynėse įstrigo, gal čia ir varžovų buvo taktiniai sprendimai, gal mūsų treneriai nebuvo pasiruošę, bet labai neefektingi buvo kraštuose, neefektyvūs kraštuose Justas Lasickas ir Pijus Širvys. Ko šiaip iš jų mes jau pertom tikėtis tų reidų, prasiveržimų ir ne tik perdavimų žinai, iš krašto aukštų, bet ir įsiveržimų. Vat kas Kaune, ypač antram kelny matėsi, tai Justas pradėjo su kamuoliu ant žemės žaisti ir kombinuoti ir veršys į tos aikštelę. Tai va, Gibraltarė, o Farė, tai ten visiškai Justui nėjo žaidimas. Ir vienos iš prasčiausių, kiek man teko matyti rungtynių. Paskutinį kartą daugiau negu dviem įvarčiais laimėta, tu turbūt ką laimėta, ar ne, prieš Armeniją 2011 metais draugiškose rungtynėse. Pala, pala. Tai, ar čia gali būti. Arūnas Klimavičius, Edgaras Česnauskis, Arturas, Ričardas Beniušis. Ne, Turas Imkevičius netada mušė. Nu, žodžiu, tai nu, paminėjau, kad ir tai dar atsimenu, kada Koseiro pirmos turbūt rungtynės buvo Marijampoliai irgi kontrolinės su Moldova. Moldova nu, taip, taip. Bet žinai, bet sakau, čia ne nykštukai, tu nepavadinsi tam tos Moldovos irgi nykštuku, nes pavyzdžiui, 9 metais buvo tada irgi berods Portugalijoje, ar kur jie žaidė, turėjo stovyklą, žaidė su Andora ir irgi tik 1-0 laimėjo, nes ten Velička įmušė berods tą vienintelį. Jo, nėra, prieš nykštukus nėra, nes vat, Farerai 1-0, čia Andora 3-1. A, nu, bet čia jau šiek tiek solidžiau, žinai, 3-1. Aišku, prasileis niekas nenori žaidimi su nykštukais. Bet va, bet irgi tada nu, žiūri, kaip treneriai reaguoja, ne, kaip jie kokias daro korekcijas. Tam pirmose rungtynėse meta Armanda Kučį, sustiprina tą polimo centrą dvigubą. 9-8 Andora 4-0. Man antrų rungtynių ten tas irgi, aš sakau, vat, žiūrėjau tą grafiką. Kažkaip įdomiai gaunasi, kad dabar žiūriu, Utkus ir Leketas ir Širvys taip gaunasi tada buvo, ir Lasickas. Tai va, tarsi trys vidurio gynėjai, bet Lasickas su Širviu pradėjo skirtingose kraštuose. Nes Širvys dažniausiai kokiam krašte žaidžia? Kairiam. Jo, bet apie šį klausimą vakar Edgaras irgi kalbėjo spaudos konferencijoj, nes tu čia apie Kaune. Na, Kaune. Apie Lasickas rinktinę? Jo, rinktinę. Širvys šiaip jo, labiau į kairę. Į kairę. Panevėžį tikrai kairėje žaidė. Ne, Panevėžį dešinį visą žaidė. Jis žaidė Panevėžį dešinį. Ir Maribore dešinį žaidžia. Jo, nu tai tiesiog dėl to buvo pasikeitimas. O Justas sakė, Slovenijoje ir ten žaidžia. Ne, bet paskui, kai antram kirni sukeitė Justą į dešinę, o Pijų į kairę ir gavosi va ir Pijos puikus perdavimas. Jo, tai vat, kalbant dar apie juos trumpai, tai sakyčiau, aišku, ten antram kelinį Justas Lasickas taip varžovus klaidino, kur nu, gal aukštesnio lygio žaidėjai taip nešokinės atliekant perdavimus, bet toks paradoksas gavosi, jog tos progos, kurios buvo gerokai paprastesnės, Lietuva neišnaudojo, o įmušė iš tokios atrodytų situacijos, kur nu, kamuolys buvo toli nuo vartų, vienas perdavimas, bet sakyčiau, jeigu būtų aukštesnio kalibro vartininkas, aš manau, jis su tuo smūgiu būtų susitvarkęs, nes vartininkas buvo per daug pasislinkęs prie virpsto ir visą
kampą palikęs, nu kažniau gal kaip atkreipė dėmesį ir ne, bet net iš pakartojimo labai gerai matėsi, kad vartininkas prieš pat, vartus, prieš pat smūgį užsiėmė prastą poziciją ir jeigu būtų buvus optimali, tai aš sakyčiau, kad ten nebūtų buvę įvarčių. Dažnai, bet jam labai sekėsi traukiant prieš tai. Jo, viską, tai, va, tai, tai čia ir yra toks. Kažkada turėjo tas fartas jam pasibaigti. Paradoksas, kad Lietuvos rinktinė neįmušė lengvesnių progų, išpildė tokia, nu atrodo, kamulys buvo pakankamai toli nuo vartų, vienas perdavimas ir bet čia ir Fedoro mėtiškumas, žinai, irgi. Tu kitas galbūt ir nepavėjęs arba pavėjęs, bet nepataikęs, ten kamulys taip pašoko, kad jisai, nu, sakyčiau, tobulai tai atliko. Kalbant apie Gibraltaro vartininkus, nu, kadangi aš ten dar Portugalijoje mačiau apšilimą, tai tas, kur išėjo Portugalijoje starto sudėti vartininkas, nu, rašiau ten, sakau, nu jis prasileis įvarčius, nu tokio grybo seniai nematęs. Ir gauna jis tą raudoną, kur jis net nepanašus į vartininką, nu, dabar, net nepanašus į futbolininką. Tada išeina tas, kur dabar jau laikė, nu, visiškai kitaip, nu, visų pirma, visiškai kitokia prekinė išvaizda, nu, ir pasirodo, kad tas antras vartininkas dar geresnis. Nes ten apšilimo metu tas... kur buvo Portugalijoje pagrindinis vartininkas, nu labai labai prastai atrodė, nu ir kažkaip atrodė, nu tikrai sumuštos tris įvarčius. Apgavo, matai, apsimetė ir apgavo. Tai va, kas dar, ką dar galima išskirti? Gineitis, kokį paliko įspūdį? Na, Gineitis ir Utkus, tai kai juos mažiau matai, nu iš karto matosi, kad išsiskiria tokiom smulkmenom. Kur kai kurie Lietuvos rinktinės žaidėjai to nedaro arba neturi tam techninių galimybių, jie taip sužais ir tos smulkmenos nu, tikrai turi įtakos, ypač apie Gvidą Gineitį kalbant, nu, iš tikro. Abeja... Įdomu, vat, man dabar toks va klausimas, jeigu jis dabartiniais sugebėjimais A lygoje žaistų, kiek tas visas A lygos... Gal jį patrauktų žemyn, žinai. Tai vat aš taip ir galvoju, kad greičiausiai būtų taip, kad jisai taip gerai A lygoj nežaistų. Nu, bent jau man taip atrodo. Nes iš tikro tos tokios vat futbolo smulkmenos, tas kamulio prieimimas, sprendimai, žaibiški kamulio nusimetimai, nu, tokių dalykų A lygos žaidėjai nedaro. Arba galvoju, daro labai labai su retom išimtim. Jam dabar 19 metų, ne, dar tik tai. Dar jis net to realiai nepradėjęs ragauti to vyrų futbolo, net ir toj serija A, tik tai dabar gauna to nuoseklaus, stabilaus žaidimo laiko. Ir tai dar po 2-3 metų, jeigu jisai tęs savo pasirodymą, jis gaus laiko, tai... Jo, smūgis prieš Gibraltarą tose pirmose rungtynėse, nu irgi, nu tokia, nu atrodo, visi, manau, moka spirti iš toli. Kažkas geriau, kažkas blogiau, bet nu, tokių smūgių, tai irgi A lygoje turbūt. Nu, aš gal šitam sezone net nemačiau, man atrodo, kad va, taip akcentuotai, taip tokia strėlė. Gerai, kalės. Toks įdomesnis posūkis, nu. Klausimas. Nežinau, ar teisybė, nes nu, gali būti išgalvota informacija. Italijos portalas paskelbė Gvido Gineičio algą naujoje, kai jis pasirašė kontraktas. Buvo 175, o dabar kiek? Nuspėkit. Nu, tai 300 pem. Čia per sezoną? Per sezoną. Nu, ten kažkaip keistai rašo, kad kiek turėtų iki 2,28 parašyti. Aš dar kart pakartosiu. Čia gali būti nu, visiškas feikas, bet tiesiog man atsiuntė ir nu, gal kažkiek yra tiesos. Nu, jis pratęsė sutartį, žinai, vis tiek matyt, kartu ir gal keičiasi ir sąlygos. Žinoma. Nu, aš gerai gal kokie apie 500,000 turbūt. Nu, ką sako Italijos žiniasklaida? 1,100,000. Tai čia gali būti neatskaičiavus mokesčių. Čia gal už visus sezonas? 5,5 milijono parašyta iki 2,8 metų. Čia rimta investicija, tokio žaidėjo, tai jau taip paprastai ant suolo nepasodinsi. Čia jau tada prasideda, nu, kaip ir sakė, man labai patiko, kad Garo Jankausko prieš rungtynes su Gibraltaru, kai paklausė kažkas apie Gvidą Gineitį, nu tikrai labai, labai taikliai, labai protingai Edgaras pakalbėjo ir manau ir Gvidui pasiuntė žinutę apie tai, kad žinai, neužiūrės nosės, kad tai tik tai pradžia. Nu, nepanašu, jeigu Gvidas Gineitis užiestų nosį, tai būčiau labai stipriai nustebęs. Visi turi savo, žinai, nu, žvaigždžių yra, valanda ateina pas kažką ir tada stogas gali nuvažiuoti. Man atrodo, tas pats Edgaras irgi tas yra išgyvenęs. Tai visigi ten išminčiai sako, kad žmogų patikrinsiant pinigų. Nu, ir šlovės, žinai, nu, vis tiek, bus visai geriausias žaidėjas, gaus pripažinimo. Nes, jo, tie dalykai pagundas mėgsta, tai tikėkimės, viskas tų pagundų bus, bet jos bus
adekvačios. Nes taip. Iš tikrųjų 19 metų, aišku, aš nu, nemačiau tenai, kaip anksčiau, ten Šemberas, tarkim, žaisdavo kiti tie auksinės karto žaidėjai tokio amžiaus, bet tikrai tos... Gerai žaisdavo. Tos smulkmenos Gvido gyniai čia esant jam 19 metų iš tikrųjų palieka. Tai, aš manau, kad, spūdžių. Žinai, vat ir matai, kad nėra didelio skirtumo, kad Gvidas 19, jisai ir 18 neiškrito iš to vyriško futbolo konteksto, tai dabar jam, žinai, jau gavęs to pasitikėjimo daugiau, tai jis... Aišku, irgi matai klaidelės, matai, kuriam kažkas nepavyko dar, bet tos klaidelės, nu čia normalu, ta prasme. Tai kai jisai bus toksai, kas 100% viską darys aikštėje tobulai, tai tada aš net nežinau, kuris tada turėjo žaisti. Ačiū, kiek jis pykčio turėjo po epizodo Portugalijoje, kai jam kažkur užlipo ir sakė, kad kaklas, nu ne ant kaklo užlipo, bet aš taip ir neįsiaiškinau, bet sakė, skaudėjo kaklą ir matai, kai jis visą pyktį tą susikaupusi, jis bandė ten, nu visuose pozicijose tada žaist, ir Lasicko vietą užima, ir Novikovo, atrodo, kad jau ir kairiam krašte, ir ten, tada finalinis švilpukas, ten kažkas atneša vandens, jis tą vandenį, taip paim tokį išpykčio kamuolį į tribūnas, tinkš toks, nu... Ten jis tą vandenį metė, nes yra pačiu pabaigoje, tai aš gau, ten Dolžnikovas metė kamuolį. Ne. Tai jis jau gal prisimėti jau tą vandenį. Bet po to... Geras metimas, pasakyk, kad gal visko metikų. Bet oro uoste, aš jo klausiu, jis sako, bet sako, žinau, kad turiu geltoną kortelę, tai aš negalėjau persistengti. Tai prasme, net ir tada, kai tau skauda, kai tu esi pritvinkęs to, nežinau, ar čia sportinio pykčio, ar tiesiog pykčio. Nu ir šiaip nepatenkęs, žinai, žaidimas neina visai komandai, tam metu, ne taip kaip ir, tikėjusi. Bet tu vis tiek, būdamas 19 metų, tu dar sugebi galvoti, kad aš turiu geltoną kortelę, nu, aš negaliu gauti. O čia užaidė 10-10, kada tas įvyko dalykas. Ok. Šiaip dar, žinai, kad man dar Vykintas Slivka irgi toks patiko, jis... Matosi, kad žmogus, kuris šiuo metu išgyvena gerą laiką ir klube, vienas iš geriausių žaidėjų ir klubui sekasi, ir kiek jie dabar jau, jis jau brandaus amžius. 94-ais, ne? 29, 30, nu tai va, jau 30 metų beveik. Tai. Jeigu neklystu. Jo, turėtų būti. Ir, irgi vienas iš tų žaidėjų, kuris tu matai, kad jis gali individualiai vienas prieš vieną sužaisti, išnaudoti erdvės, įkirsti. Nu, galbūt, žinai, norėtųsi, kad daugiau tų šansų turėtų ir daugiau tos iniciatyvos imtųsi, bet nu, jis buvo labai gera tokia jungiamoji grandis tarp atraminių saugų ir polėjų. O vakar irgi Edgaras po rungtynių pažymėjo, sako, nu, buvo klausimas apie tai, apie Justo ir Pijaus keitimus, jis sako, ir Edgaras sako, apskritai smagu turėti tiek universalių žaidėjų, pavyzdžiui, Vykintas tai trijose pozicijose vakar žaidė. Jo, nes ir krašte tenais būdavo, bet tai čia yra trenerių plano, žinai, toks jausmas, kad treneriai, bet kas irgi yra, mano galva yra gerai, pas trenerius nėra tokio plano, kad, žinai, kaip akmenį iškaliau. Vat žaisime, taip ir viskas. Ir tenais keitalioja ir žaidėjų pozicijas. Ir žaidėjai suprantu, kad jie priima tą planą ir eina į skirtingas pozicijas ir varžovams, aišku, tada irgi galvo sukasi. Ir faktas, svarbiausia, kad iš tų visų bandymų, eksperimentų buvo gautas rezultatas. Nesvarbu, kad tenais ne 15, o 2-0 bendram santykiai. Čia man patiko Ingvaro pozicija. Oro uoste, čia irgi kalba, sakau, nu, labai nusivyliai žaidimo. Jis sako, žiūrėk, jeigu čia būtų 4 ar ten 6 komandų turnyras ir mes sužaistumėm 0-0, tai būtų tragedija. Dabar sako, man svarbiausia yra, kad po 180 minučių mes būtumėm įmušę daugiau negu varžovai. Viskas, kito tikslo čia nėra. Nu, Ingvaras pragmatikas. Nu, jis jau tiek visko matęs buvęs, gal jam su Žalgiriu šiek tiek sunkiau būtų taip emociškai priimti, bet jis teisingai, teisybė šneka ir čia viskas čia tvarkoja. Tai va, tik dabar gerai, jeigu sakai, kad rinktinė yra... susicementavusi, santykiai tarp jų yra žaismingi ir, kaip suprantu, nėra ten kažkokių įtampų, bent jau, jeigu jūs nematėt, tai gal ir jų ir nėra tokių akivaizdžių. Jie išgyveno šį laikotarpį, dabar žygioja į kitą. Dar žinai, kas dabar galvoju, vat Baltijos taurė gali būti dar vienas išbandymas. Nes, nu, vėl atrodo, kad komanda pribrendo jau. Pribrendo tai pergaliai nu, ir jeigu Latvijai, Estai, nu, tai nėra tie varžovai, kuriuos mes galim vadinti favoritais, tai ir vėl tu eini, jau tu eini su favorito tą etiketę į tokias kovas. Tai čia irgi bus labai
rimtas išbandymas tiek psichologiškai, nes gal čia labiau ir bus, labiau ta emocinė, psichologinė būsena komandos. Koks tu po to turnyro išeisi? Jeigu laimi, tu išeini ant bangos, tada į tautų lygą eini jau tenais visiškai kitaip nusiteikęs. Pralaimėk ir vėl tas, žinai, bejonė prasideda tenais tokios irgi kalbos, kad ne, nu čia vis tiek ta komanda ne tokia gera, kaip čia mes bandome ją parodyti, kaip tie vat podcastininkai, čia tinklaladininkai džiaugiasi ir panašiai. Bet iki to dar kiek? 3 mėnesiai? Mhm. 2 gal mažiau. Tai. O kalbant dar, ką minėjai apie plano keitimą ir panašius dalykus, ne kaip dažnai mėgsta treneriai sakyti, va, mes čia gerbiam varžovą, mes čia tą ir aną. Nu, bet dažniausiai tai būna tiesiog mandagumo frazės, kurios nieko nereiškia. Aš vakar spaudos konferencijoje Netgero paklausiu, sakau, ar buvo planas, pavyzdžiui, kad gali tekti žaisti pratesimą, kad gali tekti baudinių serijoje dalyvauti. Tai trenerių štabas net ir tuos variantus buvo apsvarstęs, nu, nors tikimybė nedidelė buvo, kad taip atsitiks, bet o jeigu? Nu tai šitoj vietoj, aš manau, kad va čia yra parodymas, tikras parodymas, kad tu tikrai gerbi varžovą, nes tu net susidėlioji, nu, ar bent jau mintise pagalvoji, kurie žaidėjai galėtų dalyvauti toj baudinių loterijoje. Nu bet žiūrėkit, bet ar matėte Emilijų Zubą rimtai dirbantį per šitas 180 minučių? Nu ar jis turėjo kažką? Vienas buvo epizodas, kai Portugalijoje, kai vėjas vos neįnešė kamulio, kai jis nuo skersinio išmušė, bet ten vat ten tai nu, jau nesuvokiamas vėjas buvo, nes pagal smūgį ten atrodo, kad kamuolys turėjo gerokai virš vartų nuskrist ir jis net neįsivaizduoju. Kaip. Tai vat oro išdaigos gal tokios gamtinės? Ne, nebuvo darbo, gal tik ten Gibraltaro rungtynėse pirmose Portugalijoje gal vienas perdamas buvo labai netikslus pradžioj. A, jo paties pradžioj rungtynių, jo, bet visa kita, tai ten nebuvo visiškai nieko ypatingo. Nes žinant, žinai, kokia jo sportinė forma buvo prieš atvykstant į rinktinę, tai tu net negalėjai pažiūrėti, patikrinti, prasme, tai koks jis dabar yra, koks ten žvėris vartose, stačia kampė, nes to darbo kojomis, tik tai, vat, kiek jam grįždavo kamuolys, Kaune iš vis, buvo ten pora gal Gibraltaro bandymų smūgiuoti, bet kad jam ten reikėtų kažką parodyti. Tai kita vertus, nu, tu gali pagirti ir Lietuvos rinktinės gynybą, nes manau, čia visi, kurie bent kažkiek žaidė futbolą, supranta, kai tu 90 minučių gali laukti to išpolio, žinai, lauki, prarandi budrumą, prarandi koncentraciją momentinę ir kaip ir Karolis pastebėjo, ten Gibraltaro atakos smaigalyje buvęs žaidėjas, nu, jis rodė tas greičio savybės, jis galėjo pabėgti, jis bandė pabėgti. Kai kur tai netgi jam lyg ir sekėsi. Jisai net objektyviai žiūrint, manau, ir greičiausias už visus Lietuvos vidurio gynėjus. Ir ten nu, būtina buvo vienas kitą saugoti. Taip, tai vat, kai aš komentuodavau tada, tai jis gal tose rungtynėse gal nežaidė, šiaip tai jis jau gal keletą metų atstovo Gibraltarui, bet vat, tada, kai tekdavo komentuoti ir žiūrėti, tai jo nebūdavo. Tai vat, dabar tikrai skirtumas yra ar su juo, ar be jo. Tu labiau ten, kai pasižiūrė, man atrodo, pirmas rungtynėse pavojingiausias, ar bent jau kur po standartinių situacijų dažniausiai prie kamuolio lizavosi buvo 40 kelių metų Čipolinas. Nu, ten, vidurio gynėjas. Taip, tai irgi. Nu, išeina, pavyzdžiui, pakeitimo Gibraltaro rinktinė 42 metų legenda, tenais 26 metai. Nu, aš tik tai iš komentatorių sužinojau, nei aš ten domėjusi, nei ką, bet aš pagalvoju, nu kitas lygis visai, žinai, čia, nu, nėra tas lygis, kur Lietuvos rinktinė vis tiek, kad ir kokie būtų te mūsų profesionalūs futbolininkai, bet jiems tai yra darbas, jų futbolas yra jų darbas. Ten išeina vis dėlto žmonės, nu, kurie realiai pagal savo galimybes. Galbūt jie kartą per dešimtmetį gali kažką padaryti tokio, žinai, susukrenta aplinkybės, kai jiems pasiseka, jie įmuša tą įvartį, apsigina. Kokie 2-3 geresni žaidėjai išauga. Arba ta, vat, būna jų diena, žinai, nu kažkas vat, vis tiek. Netgi, žinai, net ir SVL rinktinė, galbūt jeigu žaistų ten metai iš metų, kažkada irgi kokius profus nustebintų ten pasigautų. Nu, pačio, kaip prelegentai kažkada Gargždų Bangą sugebėjo nugalėti. Nu, aišku, ten kitokia istorija. Nu, nesvarbu, nes... bet, nu gerai, Panevėžį tais metais prelegentai nugalėjo, kurie buvo pirmoji lygo. Ir nu, čia, auganti žaidėjai. Vėliau, čia žinai, kada buvo 15-ais LFF stadionė, tai o banga tada Vingio parke 14-ais. Okay. Ir ten prelegentai dar buvo tokie, kad man atrodo, jo, ten, Kvitkauskas taip, ir Babravičius žaidė. Jo, bet tu žinai, kai krašte žaidžia Marijus Mikutavičius, kuriam tada buvo kokie
Ne, jis 7-9 yra, trečių kokių antrų. 70-tų, tai gal jam buvo, bet kem 4. O tai 2-15, tai kem 5 metų krašte. Bet gal ne startė žaidė. Starto sudėti žaidė. Man atrodo, buvau tos. Starto bet jam banga tais laikais buvo tokia labai irgi savotiška komanda. Nes tuo metu jis kitą dieną atėjo į žinių radiją ir aš jo užklausiau apie tai, tai nu, iš kaip čia... Iš jo mimikos supratau, kad dar gyvybė ženklų nėra. Nu, tai dar šventimas. Žiūrėkite, tada baigiant tą rinktinės, vis tiek čia jau prišnekėjom nemažai. Kiek tūkstančių eurų premija? 70 tūkstančių? 50 tūkstančių. Nu, bet, tai čia po 1,5 tūkstančio. Čia aš manau, kad... Bet čia dalinant visų, ta prasme... Ant visų. Vakar Fiedė sakė, kad dalins po lygiai. Tai... Neturi žaidėjų ar, ir trenerį? Jo, jo, tai čia bus... čia nu, ten gal kažkam, kas A lygoj žaidžia ir nu, vis tiek kažkoks paskatinimas, bet šiaip tai... Čia labiau simbolinė, nu, ta tokia. Bet dabar tiesiog čia diskusinis klausimas. Nu, ar čia turėjo būti tas bonusas už pergalės prieš Gibraltarą? O kas čia blogo? Vertinant kitų šalių precedentus, tai viskas yra gerai nes tuo klausimu, nes Lenkai va prieš Velsą laimėjo. Ir, irgi bonusą gal? Ir Bet palau, Lenkai gal aukštesnėme lygyje. Nu, bet kai ir gavo bet tai daugiau. Vis tiek tokia papildoma motyvacija. Aišku, gal ten tiem žaidėjom, kai kuriem ir ten turi gal pinigų, ten gal ir tai jau per daug. Bet, ne, per daug nebūna. Nes, bet, matai, aš galvoju vis tiek, esmė... mes galvom, kad Lietuvos rinktinė tai yra nu, atvarai čia nais vedinas to noro atstovauti Lietuvai, ginti jos garbę ir panašiai. Aš suprantu, pavyzdžiui, Baltijos taurėje ta motyvacija papildoma solidžių, beveik 100 000, jeigu viskas tenai susijęs, solidesnių šiek tiek to prizinių fondų, nes jau ilgokai to dalyko nebuvo pasiekta ir galbūt ieško visokiausių priemonių. Dabar galvoju, bet prieš Gibraltarą, nu čia tarsi tu a priori, tai čia tavo pareiga, nes tu C divizione žaidi ir negali nusileisti Gibraltarą. Ir paskui sakyti, žinai, jeigu va, būtų buvęs prizinis fondas, tai mes tada būtume tikrai laimėję, bet dabar kažkaip nepavyko. Tai aš kažkaip čia galvoju, ar tikrai čia to reikėjo fizinio, prizinio fondo būtent šitam dviejų rungtynių mūšiui. Ypač, kai jisai nėra toksai jau labai kažkoks ypatingas. Futbolo federacija nuo to nenubėdnės, o futbolininkam ypač, kurie A lygoj žaidžia, ar sakykime, ten trenerių štabui, nu, neimkim Edgaro Jankausko, bet imkim, kurių ten tie atlyginimai mažesni, tai tie pinigėliai tikrai nepakenks. Nu, žinai, šitas nenubėdnės, nepakenks. Nu, taip, skiria tai skiria šiandien. Nieks negali jiems priekaištauti, viskas čia tvarkoja. Galėjo ir 100 000 skirti, bet gal tada kažkaip kitai būtų reikėję dėlioti kitus prioritetus. O paskutinis dalykas, ar dar kažką norėjai? Kol kas tiek. Nu, paskutinis dalykas, tai vis tiek norėtus dar kartu žiausti Vytautą Černiauską, kuris buvo priverstas palikti rinktinę stovyklą ir ne pačiomis maloniausiomis aplinkybėmis. Jo, tas tiesa. Dar tada galim pasakyti, kad ir Giedrių Matulevičių, nežinau, kažkaip norisi čia tiek užjausti, nes praleido savaitę rinktinės stovykloje, pasižiūrėjo 2 rungtynes ir net neturėjo nei minutės laiko išbėgti. Tai va dėl to man pabaigoje galvoju, čia tas Romanovskio keitimas tą patį galėjo padaryti su Giedriu Matulevičiu. Aš kažkaip jau galvojau, kad visi gavo šansą, net praleidau, kad tai Giedrius nebuvo. Tai Giedrius vienintelis, kuris gal buvo, žinai, kažkokių vidinių, kurių mes nežinome, gal kažkokių sveikatos problemų, gal dar kažkas, gal jam... Žinai, gal treneri žino, kad ten 90 plus 2 minutės jį leisti aikštę, gal nėra racionalų jam pačiam dėl jo paties, bet man atrodė, kad tai būtų buvę kažkur sprendimas jau anksčiau pakeis Golubicką į Matulevičių, tiesiog būtų labai simboliška ir viskas aišku. Tuo labiau, kad rezultatas tuo metu ir žaidimo pobūdis buvo visiškai aiškus ir jeigu tu jau vareiką meti 87 minutę ten esi aikštę, tai tą patį galėjo ir su Matulevičium padaryti. Nu, bet čia tokia, kaip čia... Mažytis šaukštelis iš mano pozicijos žiūrint deguto, šiaip tai viskas čia tvarkoja. Medaus statinė, kaip sakant, lieka nesugadinti. Ok, keliaujam toliau ir keliaujam prie U21 rinktinės. O, pala, o davai, ištraukime nugalėtoją. Humelio. Kiek turim? Turim visus 3. Šiaip buvo iš 50 spėjimų, bet be abejo, dauguma, kaip ir mes, pasidavė tam azartui, bet 3 Vytautas, Tomas ir Tomas. Oi, Humelį į Humelį LT ir užėjau, ne... Pasakė 2-0 ir... Reikėjo spėti 2 rungtynių bendrą rezultatą. Taip, nu vis tiek nesvarbu, parašė 2-0, tai aš dabar tiesiog atsitiktinę tvarką duosiu jiems numerius, kad tu nežinotum. Tai pavyzdžiui...
Taip, ir pabandyk. Yra trys. Trys teisingai atspėja, kad bus, kad bus nu, tai tu parodyk tą kamerą, kur pažymėjai. Čia bus, aišku, mano dabar labai ranka rašyta. Tai... Nesvarbu, šitą kamerą parodyk. Kur galėčiau? Į šitą. Nu, aš nežiūriu. Nežiūrėk. Aš generuoju. Generuoju. Aš šitą pačią galiu kamerą. Tavęs nematau. Numeris trys. Va, pažiūrėk. O čia numeris, ne, čia matos. Į šitą, atsiprašau. Šitą, nu numeris 3. Kaip žinodamas, numeris 3 Tomas Labulis. Čia Tomas Labulis. Ar Tomai pasakyk Labulis, labas žodžiu, jeigu ką, tai buvęs jaunimo rinktinių narys ir buvęs Vilniaus universiteto vartininkas, legendinio akto ilgametis vartininkas. O šiuo metu karjerą tęsiantis legendinėme Trivarčio klube. Labai sustiprinęs Trivarčio klubą ir pakilėjęs į naujas Trivarčių nepažįstamas vartininkų prasmes. Nu ką, Trivartis pereina į Humelį? Taip, tai ne Trivartis, o Tomas. Ai, atsiprašau, Tomas. Tai Tomai sveikiname ir dėl informacijos ir kaip atsiimti ir ką ten darys su to čekiu, tai jau ir man padaryti. Jis pažįstame. Jo, jo, puikiai. Tai ir tiek, kol viskas. Va, dabar jau viskas. Jau. Mhm. Važiuojam prie U21 rinktinės. Patirti dar du pralaimėjimai per savaitę. Vakar 0-3 nusileista Danijai. Ir penkerios rungtynės grupėje, kur Danija, Velsas, Islandija, Čekija ir Lietuva 0 taškų. Mhm. Yra kažkokių komentarų? Objektyviai žiūrint, tos jaunimo rinktynės jūs visus yra stipresnės. Bet kiek tekdavo matyti rungtynių namuose lietuviams, kažkur gal net fortuna nesišipsodavo. Ir tas 0 taškų jis gal šiek tiek ir apgaulingas ir nedėsningas. Nes ten Velsė, tai aš kaip suprantu, neblogai pradėjo rungtynės, tas burbos geras. Ne, ten su Velsu kaip tik žaidė labai blogai Lietuva pačioj pradžioj ir turėjo prasileisti įvartį, net gal įvarčius, nes ten atsikirtimai, klaidos, ten nu, sekėsi ir tas, ta vartininko klaida atliekant perdavimą, burbos meistriškas išpildymas, taip pakeitė vaizdą, bet žodžiu, ko nepadarė Lietuvos rinktinė pirmosiomis minutėmis, tai tą padarė praleidžiant tą įvartį pirmame kelinėje, ten irgi varžovai paspaudė, labai grubi klaida ir iš to įsivystė įvartis, bet šiaip taip. Junkia valdai aparatą. Trumpai apibendrinant, tai tas nulis taškų, nu jis nedėsningas, jeigu tu žiūri rungtynes, jeigu tu pažiūri į rezultatą, tu gali gal suprast, kad žaidžiama su stipresniem komandom, bet kaip ir anksčiau sakiau, kad anksčiau Lietuvos rinktinė laikydavosi labai dažnai ant Tomo Švetkausko, ant Edvino Gertmono, ant Tito Krapiko. Dabar dėja pas mus tokio lygio vartininko nėra ir gynybos grandies. Taip kad toks paradoksas atrodo yra atakuojančių žaidėjų, už kiekvienos mokamos išpirkos, kai kas žaidžia užsienį, anksčiau irgi. Šiaip tai sudėtis nėra bloga, taip, kaip pažiūrė. Anksčiau taip, nu, atakuojantį turiu galvoj, vis tiek ir Gustas Jarusevičius, kaip ten bebūtų, turi talentų, Motiejus Burba, bet visgi gynybos grandis, sakyčiau, turbūt yra pati silpniausia iš gal pastarųjų keliolikos keleto ciklų ir tai atsispindi rezultatuose. Bet aš vėl grįžtu prie to, jaunimo rinktinių rezultatai mums neturi labai rūpėti. Man svarbiausia, kas iš tų jaunų futbolininkų yra perspektyvus nacionalinės rinktinės žaidėjai. Jo, bet žinai, Valdai, kuo geresni rezultatai, tuo daugiau šansų, kad rinktinė nepasikeis. Ant svarstyklių, nebent vat, dėt, koks rezultatas jau yra gėdingas ir koks negėdingas. Nu tai o kas yra, tada gerai, vienas, du su Velsu čia gėdinga, ar ne? Aš imčiau apie ciklą. Taškų skaičių. A, taškų skaičių. Jo, čia buvo kažkas, kas ten išplėždavo tašką ar du, ar tris, ar penkis, bet tai supranti, būdavo gan reguliaru, pavyzdžiui, kai žaidė Simono rungtynės Kaune, Dariaus ir Girėno stadione, pergalė prieš Sloveniją, laimėta prieš graikus buvo, su italais 0-0 buvo žaidžiama. Su anglais, man atrodo. Ir o, tai čia bet čia su anglais 21 anksčiau, jo, bet buvo tikrai kiekvienam cikle tokių gerų rezultatų. Taip, bus ir dabar dar nesibaigė ciklas. Ir pergalių prieš stipresnės komandas. Tuo pažiūrėsiu, kas dar mūsų laukia. Bet laukia išvykoje. Čekai ir Islandai. O tuos ir imsime. Jo, tai žodžiu, liūdina tas, bet jeigu tu žiūri rungtynes, nu tu supranti, kad nu, nėra viskas taip, taip blogai. Nu žiūrėk, prie Stankevičios apie gėdingas, tas pralaimėjimas su Ispanais, kai buvo, kur tu matai, kaip neveikia rungtynių planas, kaip neveikia Stankevičios pasirinkimas įžaisti kamuolį su vartininku per gynėjus.
Ir vienas po kito įvarčiai byra ten vienas, kiek 7, man atrodo, praleidžiam. Ar 8, jo. Nu, va, tokie dalykai. Nesvarbu, kad čia ispanai. Bet vis tiek, va, čia jau yra labai, labai nesmagu ir apmaudu žiūrėti tokias rungtynes. Aišku, aš negaliu sakyti, kad aš žinau, kaip šinais jie sužaidė, nes nemačiau aš nei to Velso rungtynių, ten pradžią tik pasižiūrėjau. Aš su Velso pirmą kėlinį tik mačiau. Jo labiau nežiūrėjau, bet kaip su Danai žaidė. Visiškai tas rezultatas, manau, Lietuvoje ten turėjo daugiau praleis nei vieną. Jo, bet ir šiaip tu pasižiūri dabar tas pavardės, nu iš jų didžioji dalis, absoliuti dauguma žaidžia Lietuvoje, A lygoje. Va tik Faustas Stefanavičius, matau, yra išimtis, nes žaidžia Bulgarijoje, bet irgi, nu kiek dabar tenais mažokai žaidžia, tiesą sakant, neturi ten to stabilaus. Stabilios pozicijos. O Julius Virvilas iš Bivano į Italiją persikrosis. Mm-hmm. Taip, jisai, tai irgi. Tokia, nu, stiek, surinko, tarkim, tai dienai geriausius, bet tas pats Kristupas Keršys mažai žaidžia, šiuo metu neturi tos praktikos žaidybinės, ten gal kas ten mačiau. Naujus Stankevičius irgi. Pirmoji lygo, nu, bet jau bent jau turi. Ne, bent jau žaidžia bent. Nu ir gerai, pirmos lygos kontekstą jis labai gerai tai va, žaidžia. Tai, bet vis tiek, čia, jeigu čia miksas tarp pirmos ir A lygos, tai nu, vargu ar tu gali tikėtis, kad čia tam aukščiausiam tarptautinio futbolo arenoje jie demonstruos kažkokius stebuklus. Ir objektyviai tikrai žiūrint, visi tie varžovai yra stipresni, turi daugiau geresnių išpildytojų, žaidėjai aukštesniam lygį žaidžia, taip kad viskas yra taip, pakankamai objektyvų. Visi šie žaidėjai, kuriuos dabar matau, nu jie net A lygoje nėra geriausi. Ta prasme, nu jie nėra lyderiai. Būtų taip, geriausi taip, žaistų, taip. Būtų kitur kviečiami. Tas pas Matijus Remeikis, nu jis jau buvo A lygoje, nacionalinė rinktinėje, bet tu matai jo, sezono pradžia tai sudėtinga yra. Tai jis ir Panevėžy dabar nežiba, tai aišku kažkaip. Bet aš vis tiek galvoju, nu taip, nesmagu, jeigu baigi atrankos stiklą su nuliu tašku, kyla daug klausimų ir treneriams, ir patiems žaidėjams, bet visgi svarbiausia yra, ar jie po 3-4 metų jie bus rinktinės abeliais nariais, pagrindo nariais, ar nebus. Aš sutinku su tuo, bet čia turbūt labiau tik tiems tokiems truputėlį racionalesnio ir šiaip, jeigu žmonėms, čia būtų galima rinktis tarp to ir to, ar ne, tada taip. Podcasteriams pavyzdžiui, bet tie, kas mato nulį taškų, tu, aišku, kritikuojančių žmonių bus gerokai daugiau ir jie mus nu, gali nusverti. Taip, bet dabar žiūrėjau, nu gerai, mes vis tiek eisim prie U19. Jo, ir truputį pozityvesnė. Taip, pergalė po dviejų tokių pralaimėjimų sausų, pergalė prieš Prancūziją 2-0 ir nesvarbu, kad ten prancūzai jau buvo užtikrinę pirmą vietą, kad ten jie žaidė galbūt su rezerviniais savo futbolininkės, nes man ten kažkas minėjo, kad ten 100 milijonų vertės sėdėjo ant atsakinių žaidėjų suolelio pas prancūzus. Tai visiškai nesvarbu, nes nu, tu, Lietuva iki šiol, man atrodo, nebuvo tokio kalibro. Rinktinės įveikus. Tai vakar spaudos konferencijoje Edgaro Jankausko, kai paklausė, jis taip sako, tai kad sako, turbūt jokia rinktinė prancūzams nėra įmušus įvarčio. Nu, nacionalinė tikrai nėra įmušusi, tai jo... Tai turbūt, tai... kad jokia nėra įmušus. Nu, nacionalinė, nu, aišku, turėjo ir ten pats Edgaras įmušti, ne. Tada, kai Kšanavičiaus tą perdavimą atmušė. Nu, jo, aš vat ir dabar taip... buvo įmušęs, kur neįskaitęs. Dabar taip galvoju, kad iš tikro nu, ir šiaip, neatsimenu. Ir netgi pagalvojus, čia aišku, ne U21, čia irgi dar reikia atkreipti dėmesį, čia U19 visgi, čia dar šiek tiek yra tas jaunesnis lygmuo, nes 2013 metais, kai Europos čempionatas vyko Lietuvoje... Ir... Aš galiu Deimantui bičkai skambinti. Pabandom jo, iš karto ant karštųjų. Ne faktas, kad atsilieps, nes oro uoste yra, bet... Jeigu su prancūzais, sako, ne pagrindą žaidė, nu, nuo belgų 0-2 gavo, bet ten nu, vienodą statistiką be jų komandų. Tai realiai buvo sugriuvę tik pirmose rungtynėse pirmą kėlinį, kur ten per kėlinį 4 prasileido. Su Olandija, ne? Ten. Jo. Nu, jie, bet stiek, žinai, Olandai, Belgai, Prancūzai, nu čia nais dabartinio futbolo grandai tokie, kaip pagalvoji, bent jau tam vyriškam futbole. Apie jų jaunimo pasirengimo ten tas akademijas ir panašiai irgi kalbos nėra. Ir U19 Reinholdo Briu treniruojama rinktinė. Jo, kas iš tikrųjų vėl buvo keista. Nu, mes dažnai, gal net ir per dažnai kalbam apie įdomesnius pasirinkimus ir praeitą savaitę dar gavos taip, kad bičias, kuris Ipsvičio U21 komandoje muša įvartį, nėra šitoj rinktinėje. Nu, kas atrodo keista, jis treniruoja. Mhm. Reiktų paieškoti dabar, neatsimenu vardo pavardės. Jis
treniruoja su pagrindinė Ipsvičio komanda, kuri labai realu, kad kitą sezoną žais Anglijos Premier lygoje. Jis reguliariai žaidžia už U21 ir nu, man yra keista, kad jis nesulaukia šansų. Nu tada, kai pradėjau kalbėti, ten su žmonėms sako, nu čia yra maždaug jį kvietė į U18 stovyklą ir jis netvažiavo. Į U18 stovyklą, kurioje nei jokių kontrolinių rungtynių, nei nieko, tiesiog 3 dienas toks tarsi patikrinimas. Ir aš manau, kad tai neturėtų būti priežastis, kad kažkur, nu dabar Gvidas Gineitis kažkur neatvažiuotų į draugiškas rungtynes ir jo po to nebekviečiam. Nu, net ne draugiškas, į 3 dienų, pavyzdžiui, stovyklėlės, sakytų, kur, nu kaip Kai jam per tas 3 dienas buvo oficialios Anglijos į U21 rungtynės. Tai... Mm. Jo, čia mačiau, buvo klausimų. Šiaip visada Reinhold Dubriu ir jo pasirinkimams yra klausimų ir šį kartą taip pat klausimų buvo. Tai, žinai, vien užmetę sakį dabar galvoju, matau, Augustas Tamaševičius, Transinvest atstovas tarp gynėjų pakviestų rinktinę. Tai kokio jis Transinvest komandoje žaidžia, aš nemačiau. Tai B komanda net nežaidžia dar jokių, neprasidėjo sezonas, dar antroji lygoje tik tai ruošiasi tam. Tai taip, galima klausti, bet žinai, jeigu tiesiog va, žiūrim į rezultatus, tai ar galėjo būti geriau, jeigu taip nu, objektyviai žiūrint, nu iš kur jie galėjo tos taškus paimti? Tai dar ką aš išgirdau. Prieš išvykdamas, Reinholdas Brius skaičiavo, kiek reikia taškų tam, kad būtų iškovota pirma vieta. 6, kaip ir jis suskaičiavo, kad 5 gali užtekti. Nu, mes, nu... Taip, bet žiūrėjau, dabar būtų sužaidę lygiosiamis su Olandais ir Belgais ir būtų nugalėję prancūzus, turėjo 5 taškus ir vis tiek būtų nebuvę pirmais, nes prancūzai laimėjo pirmas 2 rungtynes. Ir dabar apskritai, net įmant tą federacijos kontekstą, buvo tokių kalbų, kad subriau turėtų atsisveikinti po šių metų ir gal 99,97%, kad taip ir turėjo nutikti. O dabar nugalėjai prancūzus ir viskas ten dabar, žirdo? Aišku, čia gal labiau dėl jo asmeninių savybių, kurios, kaip žinia, yra, aš žinau, kaip dabar, bet iš pradžių nu, nebuvo viskas ten taip rožiam kloto, kaip dabar vyksta, aš jau tiksliai nežinau, bet dabar pasiekus tokius rezultatus ir išplėšus maksimumą, net ne maksimumą, viršius lūkesčius, nu, kosmosas, pasiekus istorinę pergalę, sakyčiau, reiktų galėjau susimastyti, galbūt ant ko tu padėsi tas svarstiklės. Aišku, tie rezultatai, nu, iš esmės, kažko labai taip neparodo, kai tu žinai tą visą lietuvišką futbolo kontekstą, gal tik tiems flerskoro tikrintojams. Iš užsienio taip atrodo, wow, čia Lietuva laimi, gal kažkas auga talentai, bet mes patys matome, kad pas mus taip būna tų jaunų futbolininkų, bet ne visi įsitvirtina vyrų futbole, bet dabar tikrai ant svarstyklių dedant tą jo asmenybę ir pasiektą rezultatą jaučiu, kad apsispręsti gali būti sudėtinga. Aš tai vienareikšmėje sakyčiau, kad reikia baigti bendradarbiavimą ir tiek, nes čia tas rezultatas yra visiškai kaip žaibas iš giedro dangaus, žinai, nu gerai, nu įveikė prancūzus. Aišku, patekimas į elitinį į atrankos elitinį etapą. Bet irgi prisiminkim, kaip pateko ten. Su 3 taškais. Taip, tai va, tai čia tai nieko neparodo, ta prasme, tai čia gali, man regis, taip, čia būtų bet kuris kitas treneris, jeigu tau tą dieną va, žaidėjas per 6 minutes įmušė 2 įvarčius ir po to sugebėjai atsiginti, nes ten procentas kamuolio kontrolės, tai va, kaip tu minėjai, Gibraltaras Lietuva panašiai, ten kažkas 20 kažkiek, 70 kažkiek, tai ir čia irgi prancūzai su to kamuoliu stumdėsi, kontroliavo, turėjo, jie neįmušė, aiškiai. Nu, tai jau 6 minutę 2-0 buvo, ne? Taip, per pirmas 6, tai pavyko sužaist. Tas, nežinau, žinai, aš irgi gaunu tos informacijos prieštaringos apie Briu. Vieniems jis toksiška asmenybė su savo tuo tokiu polinkiu despotiškai, vienvaldiškai diktuoti savo sąlygas. Galbūt jis per tą 10-metį Liuksemburgė, nu, jisai įsivaizduoja, kad geriau žino, kaip reikia, kokia kryptim reikia vystyti Lietuvos futbolą, kad jisai pasiektų jo buvusios darbovietės lygį. Bet faktas, kad galbūt daugeliu ir kliūna tas jo bendravimas. Kita vertus atsiranda kiti treneriai, jaunesni, jauni treneriai, kurie sako, kad nu, pirmas įspūdis buvo toks, o dabar tarsi bendravimas yra geresnis, jo nauda yra rengiant seminarus trenerių, yra kažkokie tenais ir yra pliusai, nėra tik tai vien neigiami dalykai. Tai,
aišku, čia, žinai, aš galbūt pasirinkčiau vienaip, bet kažkas turėtų įsigilinti, jeigu jį pakvietė su vizija, ką jis turi padaryti. Tai gal žiūri, ar jam sekasi įdėkti tos norimus jo planus, ar čia kažkas keičiasi, ar ne. Ar mes, žinai, buvo ten belgas, kuris bandė ten tą savo... Devildė. Jo, bandė įdėkti savo filosofiją belgišką. Bats, nukirtam, pasikvietėm vokietį, kuris čia tvarė ir kūrė vokišką, lietuvišką kažkokį mišinį. 3 metai praėjo, nieko neturime, vėl kertam, vėl kažką kviečiame, kuris vėl kažką pradės nuo nulio kurti. Nu, bet... O ką reikia daryti? Tai apsispręsti, ar jis teisingai dirba ar ne, žinai, ar yra nauda, ar mato progresą jo darbe, ar reikia tęsti tą bendradarbiavimą. Aš tai norėčiau, kad būtų kažkoks testinumas, tai nežinai, o ne asmeniškumai, kad tenais. Bet tu ką tik pasakai, kad reikia baigti tai, bendradarbiavimą. Nes man jisai iš... Rinktinės laikotarpio man irgi jis, nu, gal okei, ten toksiškas asmenybė, jeigu rezultatas su jaunimu pasiekė, tai gal net man tą nusvertų, bet kaip jis dirbo rinktinė, kaip gal komunikavo, kaip futbolą. Matė, aišku, gal aš čia ar kiti prastai mato, ar bet mes čia kažko nesuprantam, bet apie tas situacijas iš tikro, nu man jos tokį kartų prieskonį paliko. Ir gal dabar, žinai, jam dabar naudinga, kad jis mažiau komunikuoja, jis mažiau girdimas, su jo niekas tų intervų nebedaro, nėra galimybių jam išsakyti savo mintis. O dėl mes išgirsime, tai... o ne jam skambinau tik dėl to, kad nu, lietuviškai nu, būtų paprašiau, galima tai. Bendrauti. O Deimantas Bička buvo šitos rinktinės vyr trenerio asistentas. Mhm. Dabar galvoju, dar pasidar matyti susikerta kitos jo, pareigos federacijoje, nes jisai ir su sertifikavimo akademijų dirba ir panašiai. Tai va, tai ką čia galim padaryti? Nu, tiesiog pasidžiaugi tą pergalę. Ernestas Gudelevičius, beje. Mes juos negalim nuvertinti, tai yra... Bet, nu, aš galvoju, aš, pavyzdžiui, nu, nesu toks labai jau stiprus ant tam jaunimo futbolį, bet Ernesto Gudelevičius nebuvo girdėjęs iki šiol. Dabar žiūriu, pas jį parašyta, kad jis Fiorentinos klubo narys. O jis ne iš Bafaira, aš... Turėtų būti, nes man atrodo, jeigu kas nors patenka į Italiją, tai arba Bafaira, arba Bivonas, žinai, per šias dvi akademijas. Arba iš Marijampolės Švyturio. Dar Švyturio gali patekti. Nu, anksčiau dabar. Tai aišku, nu, biški gėdinga, kad nepasidomėjom nuo vakar, bet... Kažkas parašys komentarą. Okay. Gerai, pereinam prie kitos temos, jau nepakankamai, o labai kvestionuojamos. Tai yra Garliavos situacija. Pirmie apie tai pradėjo kalbėti Sveiks Valio, praėjusią savaitę Naglis apie tai kalbėjo. Sekmadienį Skirmantas padarė epizodą. Kaip pavardė? Skirmantas Malinauskas. Nu, kas daugiau? Maža ką gal nežinau. Kas apie futbolą, kuris Skirmantas dar daro, kažką daro. Nu, gerai. Tada mačiau LRT LT parašė ir LRT'as įdėjo mokamą, tai neskaičiau, ką ten parašė. Ir visur buvo išreikšta tik viena pozicija, tai yra, kokia nuskriausta yra Garliava. Aš pasižymėjau chronologiškai Skirmanto pasakytus dalykus ir pažymėsiu, kad nemažai buvo tokių vietų, kur Garliava veikiausiai sąmoningai nepasakė, kad tai nėra tiesa. Ir dar vieną, tiksliau, dar du dalykus pažymėsiu. Tai yra... Aš nesakau, kad yra geros taisyklės ir nereikia dabar čia ukrainiečiams daryti išimties. Aš šito nežinau. Dabar asmenės aš girdėjau gerų argumentų ir į vieną, ir į kitą pusę. Bet taisyklių, jeigu jos tokios yra, tu privalai laikytis. Čia yra pirmas dalykas. Antras dalykas, ką mes praėjusiais metais labai daug kalbėjom apie drausmės komitetą. Aš manau, kad didžiausia kaltė turėtų kliūti jam, nes jeigu ši situacija būtų išspręsta rugpjūčio mėnesį, kai pirmą kartą pažeidė taisyklės Garliava, tai mes nebūtumėm nukeliavę iki kovo mėnesio, kad būtų reikėję anuliuoti visus rezultatus. Negali tai būti. Donaldas Urniežius vėl sakys, kad mes negaunam už tai pinigų. Negali tai būti, kad už rugpjūčio mėnesio rungtynės sprendimai yra primami kovo mėnesį. Dabar cituoju Skirmantą ir sakau savo poziciją, jūs papildot, nepapildot, nežinau kaip nori. Taip.
pamatė, kad Lietuvoje yra 8 ukrainiečiai, pasakoma, kad mes leisime žaisti tik 3 užsieniečiams bet kurioje komandoje. Netiesa. Garliava to akivaizdu nepasakė, Skirmantas nepasidomėjo, bet tu gali registruoti žaidėjų kiek nori. Aikštėj vienu metu gali būti 3 legionieriai. Tai reiškia, kad jeigu tu nori suteikti šansą žaist 6 žaidėjams, nu tarkim 6 žaidėjams, tu vieną kėlinį duodi 3, kitą kėlinį 3, tu neleidi Tadžiko, kuris taip pat yra komandai. Nu kokio karo bėgo Tadžikas, kad dabar jūs viršijat šitą limitą ir jūs dar leidžiat dar vieną legionierių. Visiškai nesuprantu. Dar vienas svarbus momentas, ir manau, labai svarbus momentas. Garliava elitinėje U18 lygoje teisę žaisti neiškovojo. Jai buvo suteikta, ji buvo priimta išimties tvarka ir ateidami į elitinę lygą, Garliava puikiai žinojo taisyklės. Jeigu nebūtų prašius išimties ir būtų likus tame žemesniame divizione, ten nėra absoliučiai jokių limitų ir toliau būtų galėję žaisti ir tadžikai, ir ukrainiečiai, ir maža kas. Papildykit kažką. Viskas labai teisingai. Toliau. Jūs puikiai suprantate, cituoju Skirmantą, kad į Lietuvą neplūsta iš kokios Vokietijos, Jungtinės karalystės, Prancūzijos ar Ispanijos vaikai, kurių kiti prioritetai, jie neplūsta čia žaisti. Visiška tiesa, iš jų šalių neplūsta legionieriai, bet pavyzdžiui, iš Afrikos šalių į kokį Joniškį plūsta legionieriai. Ir šioje vietoje nuostatas buvo priimtas ne Garliavai, o Joniškio Sanedui, kuri buvo tiesiog prilyginta, buvo prilygintas antros lygos nuostatas. Ir tas nuostatas, vėl čia yra labai labai svarbus dalykas, buvo priimtas nežymiai, tiksliau čia per vieną vasarą viskas vyko, bet tas nuostatas buvo priimtas anksčiau negu Garliava gavo išimtinę teisę žaist elitinėje lygoje. Neturiu ką pasakyti. Mes praeitą savaitę šnekėjom, tai dar susumuosim tu. Jo. Sakyk. Toliau, kas atsitinka? Ukrainiečiai nebegali čia žaisti, jiems parodomos duris. Nu, neparodomos duris. Nu, tu, jeigu tau yra svarbus vaikai ir nori, kad jie žaistų, tai nežiūrėk į tą lentelę. Tu eik ir toliau žaistų tais 8 ukrainiečiais, toliau tiesiog nerenkami taškai ir viskas. O kodėl uždaromos duris? Pati Garliava čia nusprendė, kad nebedalyvausim. Ir vėl aš dar kartą pasikartosiu, kad o kodėl jūs, kodėl Skirmantui nepasakėt, kad ir Tadžikas žaidė? Jūs sąmoningai nuslėpėt tą informaciją. Taip. Mes tuos vaikus vis tiek vešime, pažeidinėsime nuostatus ir bandysime susitarti. Čia Skirmantas cituoja Grigą. Nu, chronologiškai netaip viskas vyksta, nes žinodami, kad pažeidinėja taisyklės, sezono pradžioje kažkodėl, jeigu, vat kaip dar kart pakartosiu, pažeidinėsime nuostatus ir bandysime susitarti, jūs sezono pradžioje norėjot nepažeidinėti nuostatus, o juos apeiti, nes tik taip galima paaiškinti keitimus pirmą minutę. Gaila, kad dabar aš bandžiau Lietuvos futbolas susirasti tiek tokių kartų buvo, kai pirmą minutę keitimai. Nu, tai tie patys Sanedo variantai. Kiek keitimų buvo padaryta pirmą minutę, bet jau protokolai su Garliava visi išimti, tad nu, neturėjau galimybės patikrinti, kiek kartų tas buvo. Ir dabar ką reiškia bandysim susitarti? Skirmantas ir Tadas Kijanskas mini, niekur pasaulyje nėra ribojimų jaunimo futbole ir visur visi gali žaisti. Galbūt, bet ar yra kur pasaulyje, Tadai ir Skirmantai, kad vidury sezono būtų galima keisti nuostatus? Nu, niekur nėra, tai jūs dabar bandot, tas susitarsim reiškia betvarkę. Dabar jūs įsivaizduokit, kad yra
pirmaujantis panevežystoje elitiniai jų 18 lygoj. Kodėl jis turi leist Garliavai pažeidinėti nuostatus? Aš dar kartą pakartosiu. Galbūt tie nuostatai blogi, bet jeigu yra blogas įstatymas, nu vis tiek tu jo turi laikytis. Nu negali kitai būti. Toliau Skirmantas sako, mes kalbame iš vis apie mėgėjišką futbolą. Ne. Elitinė U18 lyga deleguoja savo nugalėtojus į UEFA jaunimo čempionų lygą, kad čia nieks neprisikabintų oficialiai UEFA jaunimo lygą. Tai nėra mėgėjai, tai yra šansas pasirodyti jaunimui ir kažkur išvažiuoti. Tai aš vėl grįžtų prie to paties Panevėžio. Todėl, kad jis dabar atsiplėšęs nuo kitų yra. Kodėl Panevėžys turėtų norėt, kad Garliava važiuotų į čempionų lygą, o ne Panevėžys? Kitas momentas. Kitas momentas. Mes kal... Čia vėl skirmant, nepacituosiu, bet maždaug jis taip sakė, kad dabar čia mes kalbam apie 7 lygos komandą. Bet Skirmantui nieks nepasakė, kad kai tas šaršalas prasidėjo, jis prasidėjo žymiai anksčiau ne kovo mėnesį. Tada Garliava buvo arba trejate, arba šalia trejato. Ten iš viso pirmos vietos tuomet buvo skirtumas gal 2 ar 3 taškai. Tai čia yra skirtumas, kur 7 vieta ir kai prasideda skandalas, tu esi potencialus pretendentas laimėti lygą. Okay. Pereinam prie trenerio ukrainiečio Aleksandr Salij. Kai man prieš valandą skambino iš Ukrainos, iš Vinicos klubo, kuris nuolat dalyvauja ateitis kap turnyruose, apie Aleksandrą Salij pasakė, tas žmogus nieko neturi bendro su futbolu, jis yra tiesiog nigadei. Aš paneiksiu, jeigu tai yra netiesa, bet man 100% garantavo, kad 2018 metais tas žmogus... kuris dabar teigia, vaikinai tokio amžiaus, kad jau supranta, jog tai suaugusių žaidimai, kurie prasilenkia su įstatymais, kad tas žmogus 2018 metais yra gavęs baudžiamąją atsakomybę už finansinius nusikaltimus. Būtent bandydamas padaryti nelegalius perėjimus. Aš turiu nuorodą. Ten nėra įvardinta jo pavardė, bet ten viskas yra surašyta ir yra kalbama apie transferą, kurio vertė 25 milijonai. Skirmantas sako, vargšas treneris iš Ukrainos, jeigu tai yra tiesa, ką aš pasakiau, o aš esu 99,97 tikras, ką aš pasakiau, tai gal ne toks vargšas treneris. Toliau, dar apie tą trenerį. Nėra klausimų ponui Gudaičiui į klausimą, kieno Krymas, jis jau seniai atsakė, jo turnyre ateitis kap ir po Krymo okupacijos žaidė Rusijos komandos. Visiška tiesa, nuo 2014 metų iki 2020 metų, iki COVID pandemijos, buvo ne viena rusų-baltarusių komanda. Bet, o jūs treneri nematėt, kad... Ukrainiečiai tuo metu važinėjo ir į Baltarusiją, ir į Rusiją į turnyrus. Ar jūs nematėt to, kad, ar pamiršot, kad dabartinis Ukrainos, kaip tiksliau įvardinti, šio karo kaip simbolis, kuris labiausiai padeda Aleksandrą Zinčenką, kaip galima jį įvardinti šitame karo kontekste? Nu, kaip didvyris labai padedantis savo šaliai. 2015 metais iš Ukrainos išvažiavo žaisti Rusiją. Gal jūs norit savo gimtoj šalį paklausti, ar Zinčenka pasakė, kam priklauso Krymas? Tai čia yra pasakoma A, bet nepasakoma B. Toliau. Ketvirtas momentas. Nuo 2022 metų, vasario 24 dienos, ateitis, kap turnyre žaidė 14 ukrainiečių komandų, kurios tą darė nemokamai. Dainius Gudaitis, apie kurį tiek daug pasakojama tame epizode, išleido 40 000 eurų, kad galėtų padėti jiems vaikams atvykti čia sužaist. Toliau, aš pacituosiu Kievo Dinamo direktoriaus pavaduotojo žinutę,
kurią jis patalpino Facebook'e, tai jūs galit susirasti Vladimir Žarikov, Kievo Dinamo akademijos direktoriaus pavaduotojas. Čia yra vertimas iš Ukrainos kalbos, tai vertimas nu, šiek tiek yra netikslus turbūt, bet pasak vaizdo pokalbio autoriaus Aleksandro Salijai, pastarasis neigiamai veikia jaunimo futbolo plėtrą Lietuvoje ir visokias palaikymo lenktynes. Mane visada erzina, kai žmonės, kurie nieko nepadarė, patarė tikriems savo srities profesionalams. Ir dar labiau, kai jie bando pakeisti nustatytas taisyklės ir reglamentus dėl savo asmeninių interesų, jau nekalbant apie kitą šalį. Liūdna, kad šitas mūsų... Čia turbūt kompuruotas turėtų būti, nes čia kompivičnikas, taip parašyta. Kad šitas kompuruotas žmogus radęs prieglobstį ir dirbantis draugiškoje Lietuvoje bando manipuliuoti situaciją su ukrainiečių vaikais. Jis nepagristai kaltina poną Gudaitį pro rusišką orientaciją, net neįsivaizduodamas, kiek ukrainiečių vaikų ir tėvų jam dėkingi už tai, ką jis dėl jų padarė ir toliau daro. Ir kitaip nei ponas Aleksandras, jis neskleidžia to plačiai visuomeniai, bet tyliai daro kilnų tikslą. Esu tikras, kad mano nuomonė pasidalins daugybę ukrainiečių trenerių, kurie pažįsta Dainių ir vaikų tėvai, kuriems pasisekė būti ateitis kaip dalyviais. Nekalbu apie komandas ir konkrečius žaidėjus, kuriems padėjo tikras Ukrainos žmonių draugas Dainius Gudaitis šiais sunkiais karo laikais. Nu, man atrodo labai iškalbinga žinutė. Toliau. Toliau. Skirmantas teigia, Dainius Gudaitis tampa vykdomojo komiteto nariu, kuris atsakingas už viso jaunimo futbolą Lietuvoje. Bet Skirmantas nepaminė, kad daugiau nei metus, kai šitas sprendimas buvo priimtas, Dainius Gudaitis nėra jokio vykdomojo komiteto nariu. Už jaunimo futbolą vykdomajame komitete yra atsakingas Ivanas Švabovičius. Bet, kaip aš įsivaizduoju, jeigu tu pasakysi, kad kaltas Ivanas Švabovičius, nu tu negalėsi pasakyti, kad Šviniaus statytinis. Nu ir tada jau, nu truputį netaip įdomu, aš tai taip įsivaizduoju šią situaciją. Toliau, Skirmantas atsidaro iš esmės nefunkcionuojantį ateitis FM puslapį, kuriame atidaro kontaktų skilti. Specialiai pažiūrėjau, ten yra 5 asmenys įrašyti, iš kurių 3 seniausiai net nedirba toj ateityje. Tiesiog mokykla reorganizavosi prieš keletą metų į akademiją, yra sukurtas naujas puslapis ir ten yra parašyta, kad Gudaitis džiaugiasi bendradarbiavimu su CSKA. Kadangi aš pats rašiau tą tekstą, bet tai buvo padaryta, nu aš dabar nepasakysiu, gal 2012, gal 2015 metais, bet tai buvo labai labai seniai. Ir tiesiog tas puslapis nėra uždarytas, bet ten net treniruočių grafikai yra 2022 metų, kur per metus viena žinutė įkelta. Nu vat, ir paskutinis dalykas, čia Mariaus Bezikornovo, negalime siekti savo tikslų, nes mums jų neleidžia siekti. Žaiskit. Kas trukdė užbaigti sezoną? Viskas. Bet dar ne istorijos pabaiga, kaip suprantu, dar bus rytoj. Jeigu šiandien trečiadienis, tai ketvirtadienį bus svarstymas. Ir supranti, kas yra. Man atrodo, iš to, ką Edgaras Stankevičius pakalbėjo spaudos konferencijoje, kai buvo pristatytas futzal turnyras. Dar už pusvalandžią skambinsim jūsų į Zagurskui. Jis jau taip... Jeigu nebūtų Skirmanto epizodo, aš įsivaizduoju, kad Edgaras būtų šiek tiek kitaip kalbėjęs. Nes dabar toks jaučias, gal man susidaro toks įspūdis, bet man toks jaučias kažkoks, ar tai baimės jausmas, ar dar kažkas. Mhm. Nu, žiūrėj, bet tai koks dabar būtų logiškas sprendimas? Leisti Garliavai žaisti su ukrainiečiais visais turimais? Nors ne, kad galėtų žaisti visi... Ne, tada... Visi gali žaisti su visais legionieriais, kiek jų turi. Ir... Bet tu negi vidury sezono, tu dabar keisi įstatus. Nu, taip. O ką? Dėl ukrainiečių aš pakeisčiau, nes kalbant, nu, aš praeitą savaitę irgi apie tai išnikėjau, kad jeigu čia atvažiuotų
Būsimi Ševčenkos, Belanovai, Jeremčiukai. O kaip tu patikrinsi, kol jie nežaidė? Nu, bet tai, nu, tai vis tiek tu, nu, kaip čia, aišku, nežiūrėjau, kaip jie žaidžia, bet tai gal tas rezultato atžvilgių pasimatytų ir kitas dalykas. Nu, bet žiūrėk, gerai, Karoli, tu leidi žaisti ir tada atvažiuoja nauji Ševčenkos, tada nebeleidi žaisti. Neatvažiuos, nebūkim naivus, bet esminis dalykas, į ką norėčiau atkreipti dėmesį, yra tai, kad Lietuvos reitingas UEFA nukrito ir praėjusiais metais, kai žaidė 36 komandos, to jaunimo lygoj, Lietuva berods žaidė 34 reitingų, dar nuo seno išsilaikiusi ir aš nežinau, gal pasikeitė reglamentas, bet jeigu jis nepasikeitė, tai šios lygos nugalėtojas neturėtų žaisti tose Europos pirmenybės ir iš esmės tokiu būdu šitą lygą gaunasi, nu, nemėgėjiška, bet neturinti jokio tokio apčiuopiamo rezultato nugalėtojams. Šitą reikia, žinoma, dar išsiaiškinti, bet aš iš esmės tai pasigėdau ir argumentų iš kitos pusės. Tu čia viską pasakėjai, ką turėjo pasakyti Dainius Gudaitis, ką federacija turėjo pasakyti, nu, atmetus Skirmanto Malinausko tą tokį pakankamai irgi populistinį video, kur per 50 minučių video buvo galima sutalpinti į 10 minučių, pasakyti esmę, o ne ten suabsoliutinti, suasmeninti ir panašiai. Bet aišku, kai yra tokia tema, suprantama, ją reikia griebti ir puoselėti. Tai man tos komunikacijos trūko iš jaunimo asociacijos, suakcentuoti tuos dalykus, parašyti pranešimą, ką tu pasakėjai iki video su Skirmantu Malinausku, būtent tuos punktus surašyti ir tie, kas domisi futbolu, visą tą dalyką žinotų ir nereikėtų net apie tai šnekėti. Mhm. Evaldai? Nu, žinai, ką tu čia pasakėjai, tai pasakėjai tą poziciją kaip ir suprantu, čia tos kitos pusės pozicija, Skirmantas Malinauskas, aš jo ten paklausau tik pradžią, supratau, kad daug dalykų bus kartojama ir jis man neatrodo toks labai... Rimtas futbolo srities žinovas ir ekspertas, nepaisant to, kad jis galbūt labai protingas žmogus ir viską daro dėl tiesos, taip kad aš jo paskui ten to ir nesiklausiau tų dalykų, bet aš šiandien neturiu šio klausimų nuomonės, nes nesu įsigilinęs nei į vienos, nei kitos pusės argumentus. Ketvirtadienis, palauksime, koks bus sprendimas. Mano galva, ukrainiečiams būtų galima padaryti išimti, bet tiesiog jie žaistų, tik jie žaidžia, bet taškų, ne konkursinti. Nu, tai jie dabar dar tą gali daryti. Taip, tai jeigu yra baimė, kad jie atiminės taškus, jų, tarkim, laimės prieš Panevėžį, pralaimės jų konkurentams, tai tegul jie žaidžia iš vis, bet aš, nu, apsimės, žaidžia, jų rungtynės vyksta, bet jos nėra jokio statistika. Taip, bet dabar jie galėjo tą daryti, juk jie nebuvo išmesti iš lygos. Nu, tai bet aš kaip praeitą savaitę sakiau, čia irgi yra pakankamai apgailėtina, kad jeigu tu surinki dar kvorumą lietuvių, jaunesnių ir gali žaisti, tu kaip Reo pasitrauki, bet aš čia irgi reiktų, irgi gal atsiprašysim į eigoje, jeigu kaip Evaldas pasakė, kad ukrainiečiams tikrai galima suteikti išimti absoliučiai visiems, bet dar, kaip minėjau, noriu išsiaiškinti, ar tos lygos nugalėtojas žais Europos varžybos, nes pagal koeficientus, kaip Lietuva nusileido per pastaruosius porą metų, neturėtų žaisti. Tai jeigu negalės žaisti, tai tada tuo labiau, nes ta pirma vieta ji nieko nereiškia, tik tai gal medalius, diplomus ir gal kažkokia tokia šlovė, kuri iš esmės neturi jokios įtakos, nes iš tų žaidėjo profesionalais taps vienetai. Tai tiek, bet šitą reikia išsiaiškinti, reiks Roberto Každano paklausti. Noriu pasakyti, kad Klaipėdos FM bus paskutinė komanda, kuri žaidė? Labai realu, nes ir buvo 36 komandos ir Lietuva žaidė su 34 reitingo. Dabar Lietuva UEFA reitingi yra 42 ar 3 vietoje. Čia apie klubinį kalbė, ar ne? Taip, bet nuo to viskas ir priklauso, nes kai Lietuva buvo pakilusi, būtent Žalgirio du kartai buvo ir vienas Klaipėdos. Nu, tai ačiū, kad mus taip nuliūdinai. Tai va, aš čia, sakau, nenoriu čia naisplėsis, nes nelabai galiu kalbėti argumentais ar kažkokiais faktais. Tai palaukime ketvirtadienio, tai kenais pasiaiškina, valdžios žmonės už tai ir pinigus gauna. Aš taip įsivaizduoju. Mhm. Tai va,
Aš irgi su tavim sutinku, bet vat, ką tu susakei, tai dalį to turėjo padaryti kita pusė, ir, nes nu, tai yra objektyvus. Bet aš žinau, kad mūsų klausytojams nepatiks tai, ką pasakė Aurimas, nes atrodys, kad Aurimas tiesiog atstovauja vieną iš... Ne, aš matai, aš šitoj vietoj aš ir neslėpiu, nes aš šitą situaciją žinojau dar žymiai anksčiau, negu epizodą padarė Skirmantas, ar net negu Sveiks Valio parašė. Tad mes patys juk esam tik labai trumpai kalbėję apie tai, kad drausmės komitetas ten 3 mėnesius, tai turbūt buvo gal koks lapkritis, dar nėra priėmę sprendimo dėl visų šitų reikalų. Bet esmė yra ta vėl, kad nu, jeigu tu vis tiek turi laikytis tvarkos, bloga sprendimą, bloga taisyklė, bet tu jos turi laikytis. Pritariu. Arba reikia tada padaryti visiems išimti, susitarti ir tegul būna, tegul žaidžia, bet be sportinio principų. Šiek, einam prie reklamos, nes mes dar nieko nepareklamavome ir gal Šarpą gal nu, prisiminkime. Šarpas taip grįžo su didžiuliu dėkingumu, mes jį pasitikome, džiaugiamės Šarp. Vis dar matom tą patį mūsų numylėtą siurblį, kuris labai efektingai... O tu tikrai žinai, kaip jis veikia? O tu išbandyk iš tikrųjų. Naglis Miknevičius yra išbandęs, gyveno pas Naglį, man atrodo, bagažinė ir... O... Ne, jis pas mane buvo. Ai, pas tave buvo, atsiprašau, tada pas Naglį buvo oro valytuvo sudirkinimo funkcija. Na ir laukiam iš Šarpo kitų dovanų, kurios yra papuošti mūsų šį kuklų kampelį. Va, toks kuklus reklaminis perėjimas, dar turime Vadimą Tiščenką su Vada Electrical, bet jį patupysime kitam reklaminiam blokui. Niekas mums neskambina, tai žiūrėkit, galiu pasiūlyti dabar perėti prie A-lygos, nes gerai. Turim sudėlioti dar skaičius 5-am turui, kuris jau 5-adienį prasidės, sekmadienį finišuos, bet prieš tai aš noriu jūsų nuomonės išgirsti apie pirmąjį trenerių veiklos epizodą A-lygoje, kai ne Riterių treneris šį kartą netenka darbo, o Transinvest vyr treneris, kuris, kaip paaiškėjo vėliau iš Transinvest išplatintos Facebook'o paskyroje informacijos, anoks nebuvo joks vyr treneris, nes Giedrius Barevičius anot Transinvestų ir negalėjo būti vyr treneriu šį sezoną. Šiaip ir nebuvo, nes Žydrūnas Grudzinskas buvo visur formaliai rašytas vyriausiųjų trenerių Transinvest. Bet žinot, kas yra keiščiausia, kad kai Transinvestas tą nesąmonę parašė, kad po to Kiek aš išgirdau tokių, tai bet jeigu pas... Ai, net per radio centrą girdėjau ir ten. Tai viskas paaiškėjo, kodėl taip atsitiko, nes aš pradžių tai keista atrodė. Tai ten pakartosiu tiek tiems, kas komentuoja, tiek radio centro vedėjų įsimui stankui, kad tai yra absoliutinė sąmonė. Bet žinai kaip, čia iš tikrųjų, jeigu keičia vyr trenerį, tai turėjo keisti Žydrūną Grudzinską pagal tai. Nes jisai vyr treneriu buvo sezono pradžioje, jisai pradėjo kaip vyr treneris visur įrašytas, komet ir panašiai. O kažkodėl keičia Giedrių Barevičių. Ir pato sako, kad ne, bet Giedrius net nebuvo vyr treneris. O žinai, kodėl aš taip drąsiai kalbu, kad ten nesąmonė surašyta. Nu. Ironiška, bet aš tą šeštadienio rytą bendravau su Giedrium. Ir jis ką? Nu, tai jis viską, mes apkalbėjom situaciją. Tiksliau, dar likus 2 savaitėm iki viso šito sprendimo, Giedrius sako, nu viskas laikina, aš dėl to neatsisakau nei darželių, nei treniravimo darželiuose, nei studentų komandos, nei dar kažko. Kas beje mane ir stebido, nes aš jį mačiau, kad jis su VGTU Tech, tenai su Vilniaus Tech universitetų studentų lygoje futzalę dirba ir panašiai, aš galvoju, nu, kodėl tu turi profesionalaus praktiškai klubo trenerio statusą, ir kaip ir turėtum jau kabintis į tą profesionalo darbą, bet akivaizdu, kad per tuos 2 metus Giedrius puikiai perparo to klubo savininko psichologiją. Kita vertus, aš galvoju, kad tokį sprendimą reikėjo priimti jau žiemą. Ta prasme, jeigu tu žinai, kad Giedrius Barevičius ir Aurimas Tamaliūnas, jie neturi reikiamų licencijų, jie labai faini. Man iš vis, vat, pavyzdžiui, Transinvesto pati tą 2 metų istoriją, nu, man labai lipo prie širdies, nes aš sergu už tokias komandas, kurios suteikia šansą jaunimui arba jau nebe jaunam futbolininkui, bet dar tokiam, kuris turi savyje potencialo atsiskleisti tiems, kurie turėjo šansą būti A-lygos žaidėjas profais ir dėl tam tikrų kažkokių subjektyvių ar objektyvių priežasčių to šanso neišnaudoja, bet vis dar nori ir gali. Ir kaip mačiau, kai Tech Hebra vienu metu žaidė SFL tenais trečioj lygoj ir sulaukė šansą iš Transinvesto, kai kurie užsikabino, kai kurie, pavyzdžiui, ten daugiaugi buvo ir Edvinas Baniulis, ir Čipkus Osvaldas, ir daugiau buvo, kurie gavo šansų, bet nu, neužsikabino, ne? Erlandas Juška,
Ir Povilas Kiselevskis. Jo, Aldas Korsakas man irgi atrodo, kad jis galėjo žaisti, bet... Tai yra Andrius Kazakevičius. Tai, ten Dominikas Kodzis, jie irgi nebūtų pamaišę, bet kažkur kažkas va dabar nesuėjo, ten gal finansai nesusiderinė. Nu, tai yra, pavyzdžiui, tarkim, Baniulio atveju, tai jis jau turi verslą ir turbūt jam sudėtinga derinti. Jis gal sveikata irgi, žinai, čia irgi negali sakyti, jisgi dėl traumų realiai turėjo pabaigti tą savo vieną etapą karjeros, bet... Jeigu tu po 2 metų jau supranti, kad lipsi, žengsi tą žingsnį į profesionalų lygį, nu tai tu aiškiai turi apsispręsti su treneriais. Pasakyti, kebra, jūs fantastiškai, viskas gerai, bet nu, jūs negalite būti dabar čia treneriais, nes mums reikia su pro licenziją. Ir jie kviečiasi Žydrūną Grudzinską ir komunikuoja taip, tarsi mes suprantam, kad čia Žydrūnas bus kaip priedanga ta pro licencija, ne? Bet vat Giedrius su Aurimu jie lieka ir toliau ir jie mes pasitikime jais, jie dirbs toliau, ruoš komandą. Ir žengs į priekį, o Žydrūnas tiesiog bus nu, toksai kaip veidas pavardė. Ir kuris turės duoti interviu, nes jeigu aš teisingai supratau, tai iš federacijos jie tikrai sulaukė žinutės, kad, nu, kad negali Giedrių Saurimo dalinti interviu, nes yra vir treneris. Taip, bet paskui, kai aš paklausiu Žydrūno, net neklausęs, pasakė, kad kai manęs nebus, tai tada jie galės ateiti. Tai kas jam, žinai, trukdo, nu, pavyzdžiui, nebūti. Gali irgi ir nebūti, bet ne, jis irgi ten būdavo ten techninė zonai, prie techninės zonos ir aš iš dalies ir sutinku, kad gal čia atsiranda kažkoks irgi kognityvinis disonansas, kai jau nebe 2 treneriai, kurie visą laiką spręsdavo, jau yra 3 treneriai, kurie bando kažką ten spręsti, diriguoti. Nežinau, aš tų vidinių dalykų, bet jeigu tos permainos yra žinai, reikalingos, norint klubui žengti toliau į tą profesionalų lygį, tai jas reikėjo padaryti anksčiau. Jimtis ir šiaip, jeigu dabar tu kaip komunikuoji, kad mums čia Giedrius, ojojoj, ajajaj, koks fantastiškas, nu tu turbūt už jo akių, nu nederinsi sutarties su kitu treneriu, ar ne taip? Arba turėjo, nežinau, o tai jis nežinojo, kad derinam, nežinojo. Tada, žinai, kai antram turė pamatai Donatą ir Tautvydą Vencevičius Širvintų stadiono VIP'e, tai, nu gal atvyko pasižiūrėti, gal jie ten vis tiek netoliese, tas Vilniaus rajono gyventojai, galima sakyti, bent jau Tautvydas ten netoliese sąlyginai gyvena, bet Tautvydas turi gerus santykius su Vidmantu Pelėda, Transinvest savininku. Tai kaip ir logiška, bet jau tada sukirba tokia mintelė, kad čia galimai vyksta žvalgyba. Ai, pagalvojo apie tai? Jo, pagalvojo, bet ten neturėjom progų, nežinau, nei aš klausiau, nei ten mes kalbėjomės. Jau kaip vaizdu, kad po poros savaičių tas pasiteisino. Na, tai. Nu gerai, bet dabar iš kito taško, tai gal geras sprendimas pasikvies Donatą? Iš tos profesionaliosios pusės, tai žinoma, bet kaip Evaldas minėjo, šitą dalyką reikėjo daryti žiemą, o ne dabar. Ir čia yra jauno klubo ir mūsų lietuviškų realijų, kai klubo savininkas skiria didelę dalį pinigų ir pats tenai tampo kartais virvelės vienokias ar kitokias, tai taip yra ir kitose klubuose, tai yra tokia realybė ir taip yra ir kitose pasaulio šalyse ir pas mus, bet sprendimas būtent dabar tai tikrai yra juokingas net kažkiek. O šiaip negalvojat, nes aš esu beveik įsitikinęs, kad Vidmantas Pelėda tiesiog galvojo ar buvo įsitikinęs, kad jeigu komanda sėkmingai žaidė antroji lygoje ir pirmoji lygoje, tai jį privalo taip pat žaisti A lygoje. Nu, aš norėčiau tikėti, kad taip nėra, nes jeigu taip yra, tai gal tada reikėtų kažkam, gal nežinau, kitam gal dalį klubo vadybos perleisti ar mažiau virvelių tampyti. Nu, aš norėčiau to netikėti, man čia sunku patikėti. Nu, bet gali būti, žinai, bet kiek man teko su juo bendrauti, tiek nuo antros lygos, nuo pirmo sezono vidurio lankydavosi Širvintuose, komentuodavo rungtynes ir dažnai tekdavo bendrauti su Vidmantu, tai jis nebūdavo tas, kuris priejas reiškia nuomonę. Jis dažniausiai teiraudavosi ir tu susidarydavo įspūdį, kad jisai na, taip labai atsargiai, taip gana abejoja savo komandos galimybėmis. Natūralu, kad žinai, ilgainiui kita komanda vis laimi, gali būt, kad atsiranda tas patikėjimas, kad nes, nu, mes čia tikrai galime, gal ir A lygo išluosim, bet nu, visi, su kuriais kalbėjausi prieš sezoną, visi aš labiau tikėjau Transinvestu, negu Transinvesto visi žmonės, kurie sakė, ne, mes tikrai čia nieko nešluosime, tikrai bus labai sunku, jau čia nebus vienos rungtynės taurėje, kur tu realiai
žinai, išeini degantis emocijomis viskas ir nugali tenais bangą, nugali džiugą. Nu, finalas iš vis yra kita istorija, kitas pasaulis. Čia reikės kiekvieną savaitę, kiekvienose rungtynėse su tais pačiais varžovais kapotis dėl kiekvieno taško. Ir jie tai, mano galva, jie tai suprato. Aišku, tas trijų paskutinių rungtynių tokia serijytė. Bet rodo, kad dažnai suprasti yra viena, bet išlipti, nu, tai paversti savo privalumais yra sudėtingiau. Bet mes juk matėme tas visas rungtynes ir prieš Hegelman, mano nuomonė, ta pergalė buvo nu, nepelnyta. Ten turėjo, manau, rungtynės lygiosiomis baigtis tada. Šiaip visos pirmos trejos turėjo su, tai lygios. Su džiugu, nu ten gal aišku džiugas geriau, žaidė pirmam kelinį, po to į kitą pusę viskas persisvyrė, tada su Kauno Žalgiriu, nu ten tikrai, jeigu ne vartininko Moskino klaida, kai Dolžinkovas įmušė, nenustepčiau ir laimėjęs Transinvestas būtų, o rungtynės su Dainova, aišku, buvo prastos, bet man asmeniškai tai žaidimo atžvilgiu tai nenuvylė ta komanda. Taip, kaip ir aš tikėjausi. Jo, aš galvoju, aš pats tiesiog tą komandą pervertinau, pavyzdžiui, man šiek tiek yra tas sugrįžimas į realybę, kai tu matai, nu, kokie žaidėjai papildė, žinai, jie pirmoje lygoje su šitais žaidėjais, tai būtų dar visą galvą geresni, bet realiai tai yra žaidėjai, kurie nepritapo net, nėra A lygos vedančių komandų gal, kažkokie. Išskyrus gal Žulpa. Bet jau Žulpa. Galbūt. Trim ketveriuje, ne? Ir nebereikalo matyti vis dėl to. Manau, joks kitas žaidėjas, taip objektyviai žiūrint į top 5, gal ne top 5, į Kauno Žalgirį, Šiaulius, Žalgirį ir Panevėžį turbūt nieks nebūtų išvymamas. Nebent gal koks jaunas futbolininkas. Gal. Bet nežiūrėk, taip patys Hegelį, manai, žinai, nei Misaki Sato, nei Alessandras Lepšinas tenais, jeigu jie būtų, manau, taip, jie būtų pasilikę Hegelį. Mes juos matėm, jie sužaidė prastus sezonus ir normalu, kad jiems reikia tokios komandos vėl pakelt savo kartelę. Galbūt taip. Kokio Ernesto Stočkūno atveju, galbūt sugrojo finansinės aplinkybės, kaip ir dar kai kurių kitų žaidėjų, bet iš tikro, kaip ir sakiau, kažkam iš jų nebent išskyrus Gustą Jarusevičią ar kitą jauną žaidėją, žaisti starto sudėtį top 4 komandose, nu, manau, nėra galimybė. Dažnai, kai aš pagalvoju, vat, vėl grįžtant prie vadovo, visgi mano galva per greitai Transinvestas viską pasiekė. Jiems realiai dar reikėjo pirmoje lygoje pabūti bent vieną, du sezonus. Nu, bent vieną. Bent vieną, taip, kad būtų tas apsipratimas ir kad ir patys vadovai, treneriai ir žaidėjai galėtų irgi apsiprasti. Su realybė. Pasiruošti, taip. Nes dabar gavosi, kad gal tikrai tas visi, kai kalba, kad mes suprantame, kaip bus sunku, bet tu kažkur pasąmonėje vis tiek galvoji, kad nu, mes geri esame, žinai. Mes taip visus šlavėme, mes niekada tai nepadomėjome. Tai labai panašiai kaip su rinktine. Mes tikrai pasiruošę tom provokacijom, tikrai pasiruošę. O kai išeini ir pradeda iš tikrųjų provokuoti, tada gal ne taip paprasta. Tai va, ir dabar, aišku, Donatas Vencevičius yra tikrai turintis didžiulę patirtį, gal nėra to top lygio, žinai, klubų treneris, jisai, man regis, nu, top lygio ir netreniravęs. Nu, Lietuvoje tai taip ir gal, jo, kai suduvasi dabrą laimėjo. Tai Vėtroje dar. Ai, Vėtroje, bet čia tas pati ta ankstyvoja, ne, tokia jo karjeros dalis dar, kai jis, bet šiaip pasirinkimas mano galva yra logiškas, bet ar tai kažkaip padės klubą, nu, aš nežinau, nu, kaip, ką jis gali padaryti komandai, jo, kad komanda susimobilizuotų, dar labiau, žinai, kad būtų sėkmingesnė. Kokius tikslus jam kelia klubo dabar savininkas. Dabar manau, kad išlikti, nes kitų variantų jau čia, žinai, bet, išlikti žinai, ir pasiruošti čia konferencijų lygos varžyboms. Išlikti lygoje gali ir su duetu, ir manau, jie tą būtų ir padarę. Aš kažkaip dėl išlikti lygoje tai nebūčiau toks labai tikras. Nes aš dabar jau priimu tą retoriką, kurią Žydrūnas Grudzinskas pasitaikius progai sako, kad tikslas yra išlikti lygoje. Aš gal net, nu tai gal čia taip toks tas oficialus viešas tikslas, bet man atrodo, kad Donatas Vencevičius Transinvestą nevažiuotų su tikslu išlikti lygoje. Nu, ir vasarą konferencijų lygoje padebiutuoti, bet man tik tai viskas tvarkoja, aš čia, žinai, negaliu nei teisti, nei sakyti, čia blogai ar čia gerai daro vadovas. Man čia tiek liūdna, kad Transinvest praranda tą savo identitetą. Kita vertus, žinai, ar jie turėjo galimybių aukščiausioje lygoje išsaugo tą identitetą ir vis dar būti tuo klubu, tą komandą, kuri žaidžia su ant mėgėjiško lygio žaidėjais, mėgėjiškam lygyje, kažkurio metu buvusiais jaunais, nebe tokiais jaunais futbolininkais. Tai va, man būtų, aišku, norėjasi, kad jie būtų likę, būtų laikęsi to,
Ir nemanau, kad čia būtų labai prasčiau dabar, jeigu jie būtų žaidę šiek tiek su to didesniu brandoliu iš praėjusio sezono. Bet jie renkasi kitą kelią, kuris juos nuves. Aš nežinau, nemanau. Bet, kad... jeigu prasidės pergalės, tai mes turėsim konstatuoti, kad sprendimas buvo teisingas. Arba gal kažkokių vidinių dalykų nežinom. Atvažiavo vis tiek žaidėjai, profesionalai su didesniu ego, turinti savo žodį galbūt į naują trenerį su geresniu CV. Žiūrės visai kitaip gal. Jiems autoriteto reikia. Aš, bet čia mes nežinom, išsiaiškinsim. Kai Marius Stankevičius atėjo į Kauno Žalgirį, mes irgi visi, bent jau aš galvoju, kad vat, į tokį trenerį tai visi tikrai žiūrės su pagarba, nes jisai ir žaidęs, ir pasiekęs, o rezultato vis tiek nebūtų. Problema ta, kad jis netreniravęs. Kaip treneris nedaug pasiekęs. Va. Tai va, pirmoji rokiruotė, kas bus antras treneris, kuris neteks darbo? Arba kuris bus pakeistas? Jo, atsimenat, kai sakėm, nu, kai... perklausiau tai, ką podcastas klausinio, kiek trenerių bus pakeista ir ten dominavo 2 arba 3 atsakymas. Aš tada sakiau, kad daugiau, tai aš ir dabar esu... O iki kada? Iki vasaros? Palauk. Ne, per sezoną. Ai, per sezoną? Aha, jau vieną pakeitė, tai čia labai viskas ant to matyt tam pačiam nu, Panevėžiui. Kiek Panevėžys, pavyzdžiui, turi savyje manau, atsparumo? Spėčiau 2-3 rungtynės. Eik tu, sakai. Esu to... Nu, kaip, nu čia tik, nebent, gal, balandis, nebent gal pralaimėjimai būtų, nes panevžyžai su tiesioginiais ne, nu imkim dar 2 kartus 0-0. Su Kauno Žalgiriu ir Hegelman? Taip. Ne, gal ne. Aš įsivaizduoju, kad gegužė gali būti, jeigu, arba balandžio kažkurio momentu, jeigu tu tikrai matai, kad komandos žaidimas nesiklyjoja. Ir tu tolsti, ne tai, kad nuo čempionų, tu tolsti nuo ketverto. Nuo džiugo. Aišku, mes, aš tada irgi, žinai, o kas pakeistų, tai kol kas vienintelis realiausias, tai yra Rokas Garastas, tai čia darbo ir... Kaip, mus galim kiekvieną savaitę šitą frazę skaityti ir arkliui, aišku, kad tai yra pirma opcija bet kuriam klubui kovojančiam dėl medalių. Ir Kauno Žalgirio vyr treneris. Nu, ne, jeigu Kauno Žalgiris irgi kapsysis... Kauno Žalgirį, tai irgi tvarkaraštis bus sunkus Žalgiris ir Panevėžys su to. Ja, nu tai irgi, jeigu tu ant nulio išeini, tai... Netgi taip, 2 pralaimėjimai, tai tada tikrai gali būti klaustukų. Tai va, o dabar gal laikime prie A lygos turą. Spėliojom. Tai, mes, penktas turas, laikas... Jo, mes už 10 minučių skambutį turėsim. Taip, Slami, mes klausimų mažai turime, tai, nes turim šiandien greičiau susisukti, kas mums nebūdinga. Taigi, turime penktadienį prasidedantį penktąjį turą. Naglis jau savo spėjimus pasakė, tai... Atidaryt man? Jo, Banga... Džiugas startuojame su tokiu, kaip čia, vakarų Lietuvos derbiu. Naglis, ką mums sakė? Jeigu taip galim, pradėsim nuo Naglio, tada galėsim... Ne, aš tu dar nesidariau, saky, Karoli, tu. 0-0. Čia tavo toks saugus laiko patikrintas variantas, ar... Viskas vardan begemoto sapno. Matė Džiugas, pirmaujantis Džiugas Liepojoje 0-3, man atrodo, gavo, ne, nuo Liepojos draugiškos. Man labiau įsiminė, kad Panevėžys 0-0 sužaidęs. Bet užtat su kuo? Nu, jo. Ne, tai aš tai tiesiog, kad 0-0. Gerai, aš atsidariau Naglį. Naglis 1-2. Tai Džiugas laimi, anot Naglio. Na gerai. Na ir aš galvoju 0-1. Tai tu tai Džiugo esi senas gerbėjas. Aš tiesiog žiūriu į lentelę. O, taip. Bet čia žais Gražduose ir aš manau, kad 1-1 yra logiškiausia. Tomas Rapalavičius, beje, kaip suprantu, gali būti iškitęs visam sezonui, nes ne tik tai kojos kaulo raištis. Aš tai kalbėjau su... kai kuriais žaidėjais, nu su kai kuriuo žaidėju, taip tiksliau tariant. Mhm. Jis sakė, ten aišku nenori prikarksėti, bet gali būti, kad tai apskritai buvo paskutinės Tomo rungtynės karjeroj. Jo, nu čia... Nu, nes jo, reikia turėti omeny, kad ne pirma tokia sunki trauma yra ir... Bet ar tie patys raiščiai plyšo? Nežinau, neįsiaiškinau, bet... Jam 21 prasme, aš kalbėjau tą dieną, kai viskas įvyko, kad ta prasme, net yra ir iki to yra, iki tokių minčių. Tai suprantama, tai pasijuk, ta traumų istorija labai gili iš tikro. Ir jam jau 30 metų, man atrodo, taip jau toks irgi amžius... 29 gal dabar, ar ne? Ar ant 30-to eina tada. Gerai, tai palinkėsim Tomui sėkmės ir stiprybės. Kągi, aišku, džiugui. Čia žinai, čia gali būti po Vaido Slavicko tada traumos irgi atrodė, kad bus, gali būti karjeros pabaiga, nes Vaidui kiek metų jau buvo? Virš 30, man atrodo. Gerokai. Bet jis dar tą patį sezoną sugrįžo. Taip. Kochanauskas Lukas irgi bandė grįžti. Daug kartų. Kartą, bet... Tai gerai, toliau. Hegelė mano... Kauno rajono Hegelman ir Panevėžys, kur vyks rungtynės LFF treniruočių centre. Taip.
Nu, ten Panevėžys, prisiminkime, pernai atšventė savo pirmąjį čempionų titulą. Taip kad galbūt atšvęsit pirmą pergalę, Aurimai, kaip jūs manote? Aš man Hegelmanas šį sezoną taip patinka, kad... Bet yra kita pusė, kad nu kažkada Panevėžys turi... Sakykit jūs, aš dar pagalvosiu. Naglis sako, 2-1. Aš tada... Aš tai manau, kad tada 1-0 laimės Hegelmanai, nes Panevėžys vis tiek neįmuš įvarčio. Tai... Gerai, kad Naglis jau tai prognozuoja. Jau. Panevėžys pramuš. Laimės reiškia Panevėžys. 1-1. 1-1. Duodė pirmą įvartį ir tašką. Toliau, jau einame, ai ne, vis dar čia šeštadienis Šiauliuose lankysis Transinvest su nauju treneriu, apžiūrės Šiaulių tuos gofruotus po, ne, meš, nu žodžiu, pažiūrės tentus Šiaulių, nes kol kas Širvintose nieko nėra, nei tentų, nei gaudyklių, nes viskas dingo. 3-1 Šiauliai. Šiauliai, gerai. Karoli? 1-1. O tu šiandien, tu nori taškų, kaip matau, ne? Renkiesi saugius variantus. Naglis sako, kad 2-0. Taip, aš čia žinau, kad irgi, kad ir kaip bebūtų tas naujo trenerio faktorius, visgi manau, kad bus 2-1. Šiauliai pasiima. Kukliau. Sekmadienis ir dar vienas labai įdomus tiesioginių konkurentų, bent jau sezono pradžioje taip atrodė, dėl vietų turnynės lentelės viduryje arba apačioje, su Duva Dainava, Marijampolė, Maniežas. Maniežas vis dar, ne, jie dar neįs ant žolės trypti. Tai gal aš pradėsiu, kad jau teks man komentuotas rungtynės, tai palinkėsiu Daliui Matvėjui labai neliūdėt, bet visgi aš nematau Sūduvos pirmoje vietoje. Tai 1-2. Aš irgi eisiu prieš kolegą, kuris šiek tiek labai nustebino mus visus savo pasisakymais. Tai... Arba Sūduva pirma, arba tada jis niekur tai, nedalyvauja. Jo, dabar tai biški Sūduva bumerangais apmėti, tai 0-1 šį kartą. 0-1. 2-0 laimės Marijampolės Sūduva. Gerai, nu ir Naglis Miknevičius irgi žino, kad laimės Sūduva, bet tik 1-0. Ir centrinės penktojo turo rungtynės Dariaus ir Girėno Veja, stadiono Veja, priims Kauno Žalgirį ir Vilniaus FK Žalgirį. Naglis Miknevičius iš karto užduoda toną. Aš kaip nežinau. 1-2, sako, bus. Taip va. Kauno Žalgiris šiuo metu, nu, bent jau prieš pertrauką buvo stipriojo duobelė, bet ir Vilniaus Žalgiris prieš pertrauką prasileido stiprų smūgį nuo Hegelmanų. Tai klausimas, kam geriau. Tai kas norite iš jūsų pabandyti? Ką Naglis sako? 1-2. Ai. 3-3 jau buvo, ne? Tai nebegalime. Žalgiris tikrai prasileis. Tikrai. Kuris Žalgiris? Abu du Žalgiris. Abu prasileis. Nu, nu. Nu, tegu bus 2-1 Kauno. Kaunas laimi. O, gerai. 1-1. Ir 1-1. Svarčiau tarp 1-1 ir 2-1. Žiūrėkite, tai... centrinės rungtynės, čia nebūna mažiau 6 įvarčių per šitas rungtynės. Kažkada jau turi, keturi, kažkada turi nebūti jau įvarčių. Baigėsi, ne, tas centrinių rungtynių. Tai gerai, aš tada duodu 2-3 Vilniaus Žalgiris emocingos. Gerai, aš keičiu irgi prie Karolio lieku irgi 1-1. A galima taip? Nu, spėlionės viduryje keisti. Aš irgi galvoju, kad jau turi būti mažiau įvarčių. Gerai, gerbėmėjai, tai ačiū jums už jūsų išsakytas mintis. Po 4 turų, beje, pirmauja Aurimas turintis 3 teisingus spėjimus ir visi kiti iš mūsų turi po 2. Man malonu, kad mes padarėm išvadas po pirmo sezono ir dabar rimtai atsinešam į šitą reikalą. Įdomu, ar Šarūnas tau dar nerašė žinutės dėl šito, kad jau biški ir atspėjom kažką? Šarūnas mane dabar ignoruoja, bet turi matyti rimtesnių dalykų, jau jisai nebe taip. Įdėmiai sekamus. Na, mes, nes čia apie Šarūną Tamuliną, mes laukiam vis dar kvietimo į VAR peržiūrų kambarį. Gal kada nors pavyks patekti. Žiūrėkit, padarom konkursą. Evaldas yra pasipuošęs dažais, nežinau, ar dar kvepia, ar jau nebekvepia. Čia turi kvepė dažais? Nu, jie prieš porą savaičių pagaminti marškinėliai, viskas. Kas čia yra? Pristatykite. Nu, tai čia yra futbolo SLT marškinėliai. Jeigu turite sustekę mūsų prenumeratą, tai galite matyti va tokius kart nuo karto tokį vizualą. Ir priminsiu, kad metiniai prenumeratoriai, kurių yra... Trys? Ne, ar keturi. Ar... Dabar turim virš 20 prenumeratorių, kurie moka pinigus, tai metiniai prenumeratoriai gaus marškinėlius? Taip.
Jau aš su visais esu susisiekęs. Tai... Galės net pasirašyti kur nors, jeigu norėsite, pavyzdžiui, ant nugaros juodų rašalų ir sudėti savo parašus. Bet šiaip faina, jo, tokie žiūriu visai. Dabar žiūriu save ekrane, nestorina, nestambina. Kaip tik tinka vidutinio amžiaus pagyvenusiems vyriškiams, šiek tiek turintiems kompleksijos tokių, kaip čia, kūno sudėjimo jau tam tikrų problemėlių. Tai su šitais marškinėliais, kaip sakė Karolis, galima ir į šokius, ir į darbą. Ir... Į šokius, tai nebent... Vilniaus rajone. Vilniaus rajone, na irgi, irgi neblogai. Nu va, tai ką mes paspėliojam iš A lygos savaitgėlį? Galėsit tokius marškinėlius laimėti? Tikų centrinės rungtynės tik spėliojam. Centrinių rungtynių rezultatą. Taip. Tik žaidimas vyksta YouTube'ai, nepadarykit klaidos, nes Facebook'o visi šitie spėjimai nėra fiksuojami. Nebent dėl garbės norit... Žinosit, kad pataikėte. Ir jeigu norit pakelti ryšą, galit ir Facebook'e, ir ten tą patį. Gerai, bet ir koks marškinėlius, ne? Vienas kažkas. Ir taip mes nuolat dalinsim, aprengsim visus. Ne. Nes marškinėlių Aurimas, mačiau, prisivežė visą pundą tenais. Va. Tai žiūrėkit, laikas mūsų vėl senka. Yra 10 po 10, dar porą minučių. Už poros minučių Justinui Zagurskui skambinsim. Tai gali apie futzalą vat, pasakyti, kad turim čempioną. Ai, taip, baigęs Lietuvos futzalo čempionatas. Bruklinas pirmą kartą istorijoje iškovojo trečiąją vietą. Šiaip, gal žiūrint rezultatus, to nesimatė, bet mažasis finalas buvo kosminis, abiejos rungtynės, kur galėjo pakrypti absoliučiai į abi pusės, abu kartus pakrypo į Vilkaviškio pusę ir... Bet nusipelnė tos perklės. Nu, ten abi komandos, jeigu būtų laimėjusi Akmenę, sakytum, kad Akmenė nusipelnė. O dėl finalo, pagrindinio, auksinio... Mes mačiau, antros rungtynės baigėsi tik 2-1, tai tarsi suponuoja tokią mintį, kad gal ten buvo rimtesnė kova. Rimta kova buvo ir ne tik ten, šiaip Vikingai finale metė iššūkį, nebuvo Žalgiriui lengva. Įdomiausia, kad paskutinį tašką padėjo lemiamus rungtynėse vartininkas, nemačiau aš ten to... Per visą aikštę. Per visą aikštę, okei. Okay. Ir po to dar sutrinavo dainą pabaigai tenai. Jo, iš lieto leidžiasi saulė. Kažkas... Turi skonį, kaip suprantu, ne, šitam reikalui. Taip. Tai va, Aurimai, aš tau leisiu pasikalbėti su Justinu, nes tu geriau išmanai tos futzal dalykus. Čia gal ir apie tą istorinį turnyrą 4 rinktinių pakalbėsite. Visgi atvažiuoja Brazilija, kas jau savaime, ir atvažiuoja ne po metų, po 2, o balandžio vidury. Vidury kažkada, 13, 15, 16. Tuoj pasižiūriu, taip. Teisingai, Jonavoje šurmuliuos aukščiausio lygio futzalas, čia vyks tarptautinis 4 komandų turnyras. O beje, bilietai įdomu, dar nėra parduodami, ne? Nemačiau dar tokių. Ai, nu, jeigu nėra parduodami, tai jie bus netrukus parduodami, nes iš pradžių, čia Edgaro Stankevičiaus žodžiais pakalbėsiu, kad iš pradžių reikėjo užbaigti su Gibraltaru reikalus, dabar jie užbaigti, tai bus galima pardavinėti čia. Prancūzai, ukrainiečiai ir brazilai. Šiaip matėm brazilus, šiaip visus matėm, man atrodo, per pasaulio čempą. Visi buvo ir Brazilija, ir Prancūzija. Nu, pažiūrėsim dabar, gyvai dar kartą. Klausau. Sveikas, Justinai. Sveiki, Aurimai. Čia ne tik aš vienas, bet ir Karolis, kuris naršo telefone, ir Evaldas. Tai... Aš susunkiai kalbu, tai leisiu tau daugiau kalbėti. Pradėkim nuo eilinio čempiono titulo. Ar jis dar teikia tokį malonumą, kaip, sakykim, pergalės, ten, nežinau, prieš kokius 5 metus? Na, teikia, aišku, teikia. Kiekvienas čempiono titulas teikia tą malonumą, nes gal kad jis, nu, ta prasme, kaip jūs sakote, eilinis, bet vis tiek yra ko... kovojamas, realiai nuo rugpjūčio mėnesio pradėjom pasirašymą sezonui, tai jeigu nelauktumėm ir būtų jis nemalonus, tai galėtumėm, nežinau, gal tada treniruotis po vieną kartą savaitėje, bet kai atiduodam visas energijas beveik kiekvieną dieną, tai tas atpildas tikrai yra malonus. Vikingai šiemet prieš sezoną atrodė, kad kažkiek susilpnėjo, sezono metu juos triuškino dideliais skirtumais, bet finale jie parodė, kad vis dar yra rimtas varžovas Kauno Žalgiriui. Sutinki su tuo?
Taip, tai ir po finalinių rungtynių ir Vikingų treneris man asmeniškai parašė, tai pasikartosiu gal, kad kaip ir jūs minėjot, kad gal nuvertino juos daug kas, bet vis tiek aukštos kokybės žaidėjai, tiek lietuviai, tiek legionieriai. Kažkiek gal kai žaidė prieš mus reguliariame čempionate, buvo ir sezono pradžia, antros rungtynės buvo tada, kada legionieriai tik tai buvo pasirodę, tai gal to susižaidimo nebuvo, bet čempionato, jeigu jie iki finalo susistigavo žaidimas, pasirinko gal jiems labiau priimtinesnė taktika žaisti prieš mus, tai gal tų tokių labai didelių rezultatų nebuvo, bet vis tiek manyčiau, kad tose trijose rungtynėse akivaizdžiai dominavom. Aišku, antros rungtynės buvo sunkiausios gal, bet tiek pirmos, tiek trečios gal šiek tiek lengvesnės ir tas rezultatas gal parodo. Bet aišku, kai įsimuši pirmas ir greitai įsimuši, tai tos rungtynės būna lengvesnės, bet kai pirmas prasileidi, tai reikia kažkaip bandyti pralaužti tos ledus, tai va tose antrose rungtynėse ir pasimatė, kad sekėsi sunkiai, bet vis tiek. Svarbiausiai pasiekėm pergalę ir tapome čempionais. Tos antros rungtynės gal labiausiai parodė ir jūsų žaidimą čempionų lygoje, kada negalėjo atimušti ir kaip jums sunku tą padaryti pirmą kartą? Na, visiškai sutiksiu su jumis. Čempionų lyga, grinai turbūt veidrodis antrom rungtynėm finaliniu, kai atrodo dominuoji, turi progų ir vartininkas gelbsti, ir vartų konstrukcijos gelbsti, ir ta sutankinta gynyba prie varžovų vartų ir sudėtingai, nežinau, vat, čempionų lygoje nepasisekė realizuoti, bet ačiū Dievui, kad finalinėse rungtynėse, tose antrose rungtynėse pavyko realizuoti tuos du greitus įvarčius ir kaip ir mauji, tai kaip ir minėjau, kad šiek tiek lengviau yra. O yra išlikęs kartelis dėl čempionų lygos? Na, dabar taip pasakius, tai po čempionų lygos tikrai, nežinau, gal porą savaičių tikrai labai daug ir kalbėjom tarpusavį ir jautėsi tos nuotaikos tokios slogios, bet pasimiršo ir paskui, kai prasidėjo jau play-off etapas, tai turbūt net nekoncentravom to dėmesio, kas buvo anksčiau, o viskas tik tai priekėjo. Šiemet pirmą kartą finalas vyko iki trijų pergalių. Kiek tas dalykas, nežinau, ar keitė pasiruošimą, ar pridėjo įdomumo, kaip pats vertinė? Kad ir praeitais metais, žinokit, vyko iki trijų pergalių. Jo, ir praeitais metus vyko iki trijų pergalių, tai nebuvo naujas dalykas. Treneris akcentavo, kad pirmos rungtynės yra labai svarbios, nes laimint pirmos rungtynės, realiai kitai komandai iš keturių rungtynių reikia laimėti trys, tai automatiškai mažėja šansai. Tai čia tokia paprasta kaip ir matematika, bet treneris labai akcentavo tas pirmas rungtynės. Tai realiai pirmom rungtynėm labiausiai ruošėmės, o antrose ir trečiose rungtynėse tobulinomėm tai, ką Vikingai buvo paruošę per pirmas rungtynės, kad nekartotumėm antrose rungtynėse, o po antrų rungtynių tobulinomėm tai, ką jie kažką naujo darė per antras rungtynės. Tai vat tokie ir pasiruošimai būdavo. Pereinam prie rinktinės reikalų, kuri nenumaldomai artėja. Aišku, žaidėjai to nelabai mėgsta, bet, nu, kaip kapitonas, kaip vertini trenerio pasikeitimą ir sugrįžimą Dentinijo? Na, kažką labai sunku komentuoti, nes tiek tas pasikeitimas pirminis, kai Dentinijo pakeitė, buvo netikėtas, tiek ir šitas. Buvo kalbų, kad planuojama, kad galvoja, bet taip konkrečiai žaidėjom vis laik tos informacijos neteina ir nepasako konkrečiai, kad bus pakeista. Tai aišku, šiek tiek netikėta,
bet toks tas dalykas, keitimas, nežinau, gal čia ta eksperimentinis turnyras kažkiek davė savo, gal kažkokie kiti dalykai, nežinau, ten vidiniai, bet šiek tiek buvo netikėtas, o tas pasikeitimas, kad Lentinio grįžo, tai nežinau, visi realiai žino tą trenerį, tie žaidėjai žino tą trenerį, žino jo filosofiją, tai manyčiau, kad nebus labai sudėtinga persikvalifikuoti iš vieno trenerio į kito trenerio sistemos. Brazilija, Prancūzija, Ukraina, Lietuva. Skamba šiaip iš tikrųjų labai galingai, kaip komanda sureagavo, kaip pat sureagavai, kai išgirdai, kad Lietuvoje vyks toks turnyras. Na, tikrai visi sakėm, kad yra kažkoks kosmosas. Jau vien dalyvavimas, kai dalyvavom pasaulio čempionate, jau ten jau kaip ir kosmosas, bet čia neteko sužaist su tokiom rungtynėm. Su tokiais varžovais. Dabar, su tokiais varžovais, taip. Tai dabar turim tokį šansą top 10 reitingo komandos, tiek prancūzai, tiek ukrainiečiai, tiek brazilai pasaulio čempionate dalyvaus. Tai, nu, tikrai kažkas, kaip žaidėjų, tikrai malonaus žaisti prieš tokias rinktynės ir tikrai bandysim pasirodyti kuo geriau. Ir tikrai, kuo daugiau tokių rungtynių turėsime, tuo aš manau, kad bus mum palankiau pasiruošimui į Europos čempionatų. O ką šiai dienai Lietuvos rinktinė gali pasiūlyti tokiems varžovams? Kova, atsidavimą. Aišku, reikės žiūrėti, analizuoti, čia jau trenerių darbas, bet dabar geras momentas yra dėl to, kad esam po čempionato, visi kaip ir esam formuose, tai fiziškumu, manyčiau, tikrai nenusileisim. Pavyzdžiui, Brazilijoje tik tai dabar prasideda tas čempionatas, tai vis tiek, aišku, ten jie profesionalai yra, tai fiziškumą jie turi, bet mes irgi manau, kad nebusim fiziškai silpnesni, o taktiškai bandysim klausyti, ką treneris nori iš mūsų tose rungtynėse ir bandysim pildyti. Viskas, Justinai, ačiū. Ačiū Jums. Taip, Lietuvos nacionalinės rinktinės kapitonas, Kauno Žalgirio kapitonas Justinas Zagurskas. Ir mums liko paskutinis segmentas. Taip, dar prieš tai pareklamokime Wada Electrical, nes gal ne visi žinote, jog Wada Electrical yra futbolui nebeinga kompanija. Dabar leidžiu savo nuo galo pradėti, bet Wada Electrical tai mūsų nepailstantis remėjai, konkrečiai Vadimas Tiščenka. Sėkmingai vystantis savo verslą Jungtinėje karalystėje. Na ir Wada Electrical, tai pagal mano parašytų žodžius, su Wada Electrical būsite ramus dėl savo namų, nuo paprastų mažų darbų, kaip lemputės pakeitimas,
iki pilno namų elektros sistemos įvedimo. Vad Electrical tai futbolui nebejinga kompanija. Būkite ir jūs nebejingi. Dar būtų galima pakalbėti apie moterų futbolą, nes įvyko antras turas. Mes turime dar klausimų žiūrovų. Tad, jeigu tai prie moterų, aš noriu dar šiek tiek paliesti Joniškio Sanet temą. Yra ir klausimas, bet Joniškio Sanet pirmose rungtynėse 0-21 nusileido MFA Žalgiris Maru komandai. Tada sukėlė tam tikrą furorą net ir internete, mačiau portaluose. Po to per savaitę. Žinai, kas pasikeitė? Vartininkė atsirado. Vilniaus Žalgiris, tas pas MFA Žalgiris MRU paskolino savo vieną iš vartininkių į Joniškio Sanet komandą. Ir iškart, nu, variantas, kai stovi vartuose ne mergaitė, kuri praleidžia tenais kiekvieną, bet kaip paspirtą kamuolį, bet normali, tokia, sakykime, jau tuos, žino, turinti vartininkės įgūdžius žaidėja. Tai, a kas dabar tokia stovi? Tuoj pasižiūrėsiu, kad nesuklyščiau, žiūrėjau prieš tai, dar kartą pasitikslinsiu. Darija Mikuckytė, jinai pernai žaidė Utenyje, tai jau savaime gavo daug tų pamokų vartose. Šį sezoną kažkaip pradėjo truputėlį lyg ir Žalgiryje, žaidė Baltijos moterų lygos rungtynėse Liepojoje, kai Meda Češkutė negalėjo. Tai va, ir dar viena legionierė šiek tiek pajėgesnė, Sanedas pristatė, pajėgesnė negu ten iki šiol esamos ir žaidžiančios merginos. Ir va, tik 0-5 su kiek girmų. Sakau, tik nes po 0-21 ir po 0-17 pirmoje lygoje, kur vėl tos pačios mergaitės žaidė. Ne vieną 17, nu vis. Vieną 17, atsiprašau, įmušė. Ta mergaitė, kuri A lygoje stovėjo vartuose, tai jinai pirmoje lygoje aikštės žaidėja buvo ir įmušė vienintelį įvartį į Telšių Džiugo vartus. Nu tokia vat Joniškio Sanet futbolo realybė. O šiaip, aišku, Hegelman reik pasveikinti, kad pasirašė, pasikvietė į komandą Karolį Jesaitį. Jis dabar yra vyr treneris ir manau, kad čia labai geras sprendimas tiek Karoliui, tiek Hegelman komandai, jeigu rimčiau atsineš, kaip mes mėgstam sakyti, nu, moterų futbolą. Žemiau po to buvusio trenerio, žemiau jau na, neįmanoma. Taip. Transinvest 4-0 įveikė Gargždų Bangą, bet Transinvest, čia irgi neapsigaukim, čia ne debiutantės, ne nauja komanda, tai yra Vilniaus futbolo klubo moterų komanda. Aš pamačiau, kad Mia Darden jau už Transinvestą žaidžia iš Žalgiriui nereikalingai buvo. Pernai baigė sezoną. Aš su Žalgirio ten ta komplektacija iš vis dabar sunkiai. Nežinau, ten buvo kalbų, kad ji turi problemų dėl vizos ir turėtų būti deportuota iš Lietuvos, bet gal Širvintų Transinvest arba Širvintų kažką žino, kaip galima ją išsaugoti. Taip, jinai žaidžia, primušė įvarčių į bangos vartus. Du įmušė ir dar baudinio nerealizavo. Taip, kad Transinvest tikrai, tai kaip Vilniaus futbolo klubas, toksai atsikūręs po kitų pavadinimų, tai bus žodžiu, keturių komandų topas, tai nes ir Gintra, ir MFA Žalgiris MRU taip pat nėra tokie jau, kaip pasakyti, banginiai, kurie daužys visus kitus klubus, bent jau Hegelmanai ir Transinvest bus irgi toje apkaboje. Ir ką parodė MFA Žalgirio ir Gintros mačas, kad kol kas gan lygios komandos, apylygės komandos, ir ten pabaigoje tiesiog lėmė smulkmenos detalės Gintros pergalę, nes taip pat galėjo būti ir Žalgiris galėjo pirmauti, nes turėjo šansą Žalgirio legionieriai iš Moldovos, tenais galėjo įmušti, išbėgo vieną prieš vartininkę, bet nepataikė į vartus tiesiog, taip nusprendė smūgiuoti. Bet Marijos Galkinos puikus įvartis. Buvusios Žalgirietės, taip, kuri pernai papildė Šiaulių Gintros sudėtį. Tai va, tai smagu, kad daug lietuvių žaidžia, smagu, kad nėra kažkokios vienos dominuojančios, žinai, kai aš pagalvojau, ko reikia, kad taptų moterų futbole ryškia figūra, tiesiog turėti tokią žaidėją, kuri greitai bėgtų ir būtų stipri fiziškai. Ir viskas, jinai, jeigu kažkas sugeba bėgti su kamoliu, tai pabėgs nuo visų tų gynėjų ir tik tai klausimas, ar įmuš, ar neįmuš. Tai va, kol kas tokių, nu, sakyčiau, arklių, bet gerai, čia vyrų futbolo. Kol kas tokių dominuojančių ponių. Moterų futbolė tokių dominuojančių futbolininkų nėra. Ir manau, tai yra tik tai pliusas Lietuvos bendram moterų futbolo lygiui, nes bus gerokai atkaklesnė kova, tikiuosi, šį sezoną. Dėl visų vietų, visų keturių vietų. Tai va tiek, kad dabar galime prie tų klausimų, kurių yra nedaug šįsik. A lygoje jau jaučiamas paigių lietuvių trūkumas, kad atsiras realūs vidiniai transferai, kad ir už kelias dešimtis tūkstančių siekiančias sumas. Ar jaučiat paigių lietuvių trūkumą? Va, kur klausimas? Nu, Vilniaus Žalgiris tikrai jaučia. Nu, tai čia dėl to, kad jie patys taip nusprendė, o paėgių lietuvių trūkumo aš tai asmeniškai nejaučiu, nes tie, kas išvažiavo, tai į jų vietas tame horizonte lygos lietuvių stoja kiti žaidėjai. Ir stos, Jarusevičius, Vareika, kiti jauni žaidėjai. Taip kad
viskas su tuo, kaip buvo. Nu, bet nu, va, dabar, sakykime, yra... Iš Šiaulių pažiūrėk, kiek yra atakuojančių lietuvių, jeigu juos taip paskirstytum po kitas komandas, kai kuriuos irgi žaistų visai kitaip, taip kad čia toks... Nu, bet jo, Karoli, va dabar Matas Varyka pradėjo nu, puikiai sezoną, ne? Kažkaip po tų visų traumų buvo sunku spėti, koks jis bus. Panevežys turi problemų su polimu, baigęs sezonas, nu kodėl nepabandyti išpirkti? Nu taip Lietuvoje nieks neišpirkinė. Nu tai va, tai čia yra klausimas. Nu tai čia netame problema, čia pirmiausiai reikia pradėti nuo treniruočių kompensacijos, kai bus sutvarkytos treniruočių kompensacijos, tada ir išpirkos prasidės. O kas blogai su treniruočių kompensacijos? Nu nes klubai jų nemoka dėl mėgėjiškų kontraktų. Ok. Tai kaip gali vykti transferai, bet... jeigu yra tas pradinis dalykas, nuo ko viskas turi prasidėti, klubai turi priprasti, nu, sumokėti už tai, ką kiti nu, išaugina ar prisideda prie tobulėjimo, tai jeigu to nėra... Paklausyk, tu nežinai, kaip su Gustu gavos dabar, ar susitarė, kaip jis į Transinvest iš vis pateko, leido Vilmą, ten sutarė, kad sumokės kažkiek. Mano kuklė informacija, tai Transinvestas padengė treniruočių kompensaciją, tik nežinau kokio dydžio. Ten, man atrodo, apie 15 tūkstančių realiai turėjo siekti. Tai, taip. Ir lietuviškas mastelės, tai yra nemaži pinigai. Nemaži pinigai. Kaip LFF praeina Joniškio Sened projektas cirkas tiek moterų futbole, tiek vyrų futbole? Čia Dembavos, matyt, iš vadovas Saulius Dambrauskas bet rašo. Bet jis, čia tikrai jis? Nu, aš nežinau, gali būti. Ne, ten, bet, man atrodo, jis kažkada yra rašęs, kad čia tik bendravardis, bendra pavardis. Jo, tai taip, praeina tikriausiai atitinka minimalius reikalavimus, jie sutvarko popierius, niekam tų pinigų nemoka, gal skolų kažkokių neturi realiai, tai gauna finansavimą iš savivaldybės. Ir tas finansavimas, kaip man buvo pasakyta, tai ir stumia juos į priekį, nes tai yra galimybė įsavinti lėšas. Tai jeigu tau duoda ten 30-40 tūkstančių eurų, tai... Nori žaisti. Ir pirmoji lygoje nori žaisti. Visur nori žaisti. Ir jie, aišku, mielai tos Anedo B moterų komandos neturėtų, bet dabar yra kaip ir kažkoks reikalavimas. Nors kitos komandos pasižiūrėjo, nu ne visos turi tas B komandos. Čia vyru? Moterų. Dar, žinai, tai kai gauni keista. Tokius pinigus, tai gali sauliaisinti ir sporto direktorių pasisamdyti iš Serbijos, kuris šiaip įdomu, gal reiks pasidomėti, kad ar jis neuždirba dar daugiau už Giedrių Klevinską. Tai va, bet mes dar vyrų komandos... Masaitį iš Riterių. Bet mes vyrų komandos dar nematėm, palaukime, bet moterų komandos startas taip buvo labai labai neefektingas. Neefektingas. Sakyčiau, netgi arti kaip ten, neegzistuojantis toksai. Va, tai. Reikės pasižiūrėti. Bet praeinaris atitinka tam tikrus minimalius LFF reikalavimus. Mhm. Statymus ar antros lygos klubo sporto direktorius nebus pats geriausiai apmokamas. Jei iki birželio ilgos pertraukos Žalgiris Vilniaus, Žalgiris nebus top 3, ar pradės klibėti čia Burino kėdė ar ne? Aš tai manau, kad neklibės, kol Vilma nu, čia turės ten galutinį žodį. Aš irgi tokį atsakymą. Sakyčiau, bet... jis aišku labai neoriginalus, bet dar kažkaip dėl tos birželio ilga pertrauka, tai ką čia turi galvoje. Nu, rinktinių. Baltijos taurių. Nu, tai jo. Nu, gerai, o jeigu bus minus 8, pavyzdžiui, ar minus 10? Nuo pirmos vietos? Nu, nuo tris, nuo antros. Nu, nebus. Nu, čia hipotetinis. Da, hipotetinis. Nu, ne, o gal ne hipotetinis. Nu, kol kas hipotetinis. Aš manau, kad sezoną vis tiek užbaigs, žinok. Nebent kažkas tenais tokio baisaus nutiktų, kad jau... Nu, kaip Panevėžys pradėtų grimsti dugną, ne? Nu, birėti. Bet kol kas, žinai, žiūri tą komandą, nu, lyg tai tie žaidėjai, kurie gerai yra. Žaidžia. Taip, dar klausimas, kur tas... Kiek pridės tas rezervas, tie žaidėjai, kurie pakviesti buvo ne, tai sezono pradžioje? Jei visas tas trejetas, ketvirtas bus toks labai vienas ar tik kito, kaip kažkada... 2006 buvo, kai šešios komandos ten labai buvo lygi, ir FC Vilnius ten, žodžiu, ir... Gal aštuntė? Aš jau nepamenu, bet ten... O gal ir šešti? Šešti gal. Nu, žodžiu, ten buvo taip, kad šešios komandos atrodė vienu metu dėl titulo kovojo. Tada FC Vilnius buvo pirmoji vietoj ir turėjau galimybę pakalbinti Algimantą Breikštą, kuris pasakė tą legendinę frazę 1000%, kad tapsim čempionais. Va, kaip gerai. Nu, toliau einame, nes... Užbaigiai. Čia Burino niekas nepakeis taip lengvai. Kodėl rinktinė nėra kviečiamas Edgaras Dubickas, nors muša įvarčių seriją B ir turi nuolatinį žaidimo laiką?
Aš galvoju, šitas klausimas jau buvo, mes jau bandėm svarstėme, kaip čia yra, nes... Dėl nuolatinio laiko, tai jis ten buvo nežaidęs, kurį laiko, o įvarčių tai nedaug įmušė. O klausykit, porą įmušė. Ne jis yra pasakęs, kad ne, nu, ar nenori, ar negali atvažiuoti. Tai čia prie Ivanausko gal? Tai buvo konfliktas, nes buvo jis kviečiamas, jis buvo prastai sužaidę, ypač tą mačą Vilniuje kažkurį. Bet, man atrodo, nieks gal ir neklausė iš kolegų. Nors vakar Edgaras Jankauskas buvo kalbinamas 21 minutę. Bet nes nepaklausė Vidubicką. Nu, nepaklausė. Tai klausimas kitam kartu vis tiek, nes iš tikrųjų, polėjas toks tai... Nes, nu, jisai, mano nuomonė, tai už Armandą Kučį, nu, geresnis žaidėjas, kad ir kaip tu... Jūs kažkaip ant Armando griežė dantį. Tai gal čia nuo seno, ten, gal nuo tėvo komentarų socerdvėjai, nu, čia gal tik tai mano tokia asmeninė nuomonė, tokia ne tai, kad čia, žinoma, ne antipatija, bet va toks, nu, tokia vis tiek, man Vadimas sakė, užsidirbti reikia. Sako, pasveikinau Aurimą Kučį su, nu, su Armando pirmu įvarčiu, sako, ir paklausiau, sako, tu rinktiniai mušiai, ne, sako, aš tik korteles rinkau, tai... Tai jau sunus pralenkė tėvą. Pralenkė tėvą. Nejaugi Novikovas jau dabar mato, kas triumfuos lygoje ir kas net nebus trejate. Ačiū dėl Lasicko ir Novikovo lažybų? Taip. Tai gali būti Novikovas... Nuspėjat. Nu, kai, tai čia... Jis sako, kad Panevėžys nelaimės, ne, sako Novikovas. Jo nuomonė ir tiek, jisai pažaidė pusę metų, pasidarė per tą laiką išvadas, galbūt žino dar kažkokios vidinės informacijos. Tai čiagi jo nuomonė, nu, bet dažnai, aišku, bet... Nu, būtų sunku patikėti, kad nebūtų Panevėžio trejeta, čia net, kad ir kaip objektyviai, ar subjektyviai žiūrėtum, ir objektyviai, nu, būtų paskubo, mus jau skubina užbaigti. Gerai, kaip Aurimas vertina savo muzikinius gebėjimus? Nu, Aurimai. Kaip nepelnytai nelaimėjęs mamą statulėlės iki šiol? Gal tėtį laimėsi kada nors. Ne, niekaip nevertinu. Nu, kaip, bet turi drąsos išeiti į eterį. Na, ir... kas? O tai o ką aš čia? Aš gen savo sienos keliu, aš ne kažkur dar. Kokia karališkos erdvės daina yra pati geriausia? Nu, Aurima, čia tik tu gali atsakyti šitą klausimą. Aš karališkos erdvės pradėjau klausyti nuo dainos Pasmerktas. Bet aš nežinau, ar čia pavadinimai ką nors sakys, tai... Tu žiūrėkai, mane niekam nesako savo tie pavadinimai. Tu žinai Pasmerktas? Ne, aš... Ne, aš geriau padainuočiau Joe DeSeno. Tai turbūt būtų banalu sakyti, kad karalių paslaptis, nu, iš lietų leidžiasi saulę, bet... Nu, nėra tokios vienos, kad jau būtų pati pačiausia. Nu, čia mano yra vaikystės, jaunystės muzika. Ir tekstų aš daug iki šiol žinau šitos grupės dainų. Gerai, paskutinis klausimas, kokio pajėgumo naujasis Panevėžio saugas? O, bravo. Tiesi dešimtuką. Man iš tikrųjų tokios labiau dviejopos mintis, nes... Prastesnis už Armandą. Nes jeigu ta žaidėjas būtų labai labai geras Serbijoje, kai žaidė tose keliose komandose, jį būtų paėmęs kažkuris stipresnis Serbijos klubas. Bet jis išvyko į Šiaurės Makedoniją, į Strugą ir ten sužaidė vieną tokį labai labai gerą sezoną, išvyko į Suomiją ir kas keisčiausia, kad ten pabuvo porą mėnesių. Ir iš Suomijos buvo išpirktas Kinijos čempionato komandos. Aišku, mes žinome, kad agentai, Serbijos futbolininko pasas turi tikrai nemažai įtakos, bet nu, aš tokios esu dviprasmiškos nuomonės. Žinoma, Kinijos čempionatas ten bet kas nevažiuoja, bet kas nežaidžia, bet jeigu tas futbolininkas būtų labai labai geras, nu, čia bet kam tiktų. Jį pirmiausiai bandytų nugriebti stipriausi Serbijos klubai, bet jeigu jisai buvo išvykęs ir į Juodkalniją trumpam, ir į Šiaurės Makedoniją, aišku, kad gal nepastebėjo šito Klondaiko kažkas, bet aš sakyčiau, kad futbolo klubų vadovai yra protingesni nei podcasteriai, nei komentatoriai ir jie gal daugiau kažką mato, bet pasižiūrėsime ir laikas mums atsakys šitus klausimus. Štai šia nuostabia gaida, mes baigiame dar vieną epizodą, ačiū visiems stebėjusiems, iki kitų kartų. Viso gero. Iki. Cybet, lošimo automatai. Ruletė, lažybos, stalo lošimai. Įsitraukimas į azartinius lošimus gali sukelti priklausomybę.